Sveiki! Nors metai baigėsi ir žmonės gyvena šventinėmis nuotaikomis, geopolitika nepoilsiauja. Ji nemiega ir ji vyksta. Ir vyksta, žinot, įvykių labai daug, kuriuos mes šiandien apžvelgsime su jūsų labai laukiamu profesoriumi, buvusiu užsienio reikalų ministru Povilu Giliu. Sveiki, gerbiamas Povilai. Na, matome, kad liktai jau šventės, žmonės turėtų atsipalaiduoti, o politikoje kunkuliuoja įvykiai. Ten jokių atostogų nėra, jokių švenčių nėra ir matome mes pokyčius visur, ar ne? Nuo Lietuvos, Europos iki Amerikos ir Kinijos. Tai turbūt pradėsime nuo Zelenskio vizito pas Baideną, taip? Taip, kai ko gero aktualiausia šios dienos ir, manau, šių dienų. Taip. Apskritai naujiena, Ukrainos prezidentas pirmą kartą nuo karo veiksmų pradžios, tai yra nuo vasario pabaigos, išvyksta į užsienį, į labai svarbią Ukrainai šalį, Jungtinės Amerikos valstijas. Taip, pusiau slaptai, reiškia, neaišku, kokiu maršrutu, kokiomis priemonėmis, bet jis jau, reiškia, turi būti, man atrodo, šiuo metu jau Vašingtone, Vašingtonas ruošiasi, ten saugos priemonės aukščiausio lygio yra taikomos, prisibijama kokių nors provokacijų. Taigi susitikimas aukščiausių lygių, po to kalba, kaip aš suprantu, kongrese su abiem rūmais. Ir oficialiai be nepagrindinė susitikimo arba vizito tema yra gauti didesnę paramą. Tai politinė parama, moralinė parama ir pabrėžkim parama finansinė ir ginklais. Tai kalbama apie 45 maždaug milijardus dolerių, reiškia apimtis pagalbos, o iš viso yra pagalbos apie 100 milijardų. Įsivaizduoju, tai yra maždaug kaip 2 Lietuvos BVP. Nu, truputį mažiau, bet beveik. Tokio dydžio pagalba, reiškia, Jungtinės Amerikos valstijos teikia. Tai manau, kad bus labai daug viešųjų ryšių, bus daug tokios retorikos remiančios, bet niekas nekalba apie dar vieną galimą vizito tikslą. Nes Ukrainoje bręsta didysis mūšis. Praktiškai visos pusės nusiteikusios tam, kad Rusija pradės grand polimą. At, tiesiog šiom dienom, gal po savaitės, gal po dviejų, kol pašalė, technika gerai eina. Tai visas pasaulis tą mato, visas pasaulis tą suvokia. Rusai, reiškia, mobilizavo žmonės ir, reiškia, juos apmokė jau faktiškai. Nemetė iš karto į mūšį, užėmė tokias gana pasyvias pozicijas. Apie polimą šiek tiek kalbama gal ten Donbase, apie Avdijevką, iš kurios dar, reiškia, niekaip neišmuša Rusija tų įsitvirtimų Ukrainos kariuomenės, o iš Avdijevkos apšaudomas yra Donetskas iki šios dienos. Dėja, mūsų žiniasklaida apie tai nešneka, kalba apie tai tik tai, kad yra apšaudomas Kijevas, tai apšaudomas Donetskas, Belgorodas, Kurskas, ir apšaudomas Kijevas, ten sakysim, Nikolajevas, Charkovas ir taip toliau. Tai grįžtų prie tos antrosios minties. Bręstant didžiajam mūšiui, aš manau, reikia tet-a-tet pokalbio tarp dviejų prezidentų, apie, sakysim, galimą sprendimą. Priklausomai nuo to, kaip klostysis karinė situacija Ukrainoje, reikia galvoti apie to konflikto pabaigą. Laiminga, vidutinė, nelaiminga. Ir juk visi rimti Amerikos analitikai sako, kad jeigu Amerika apsispręs karą baigti Ukrainoje,
ji dideliu laipsniu sprendžia. Aišku, kad reikia tartis su Ukrainos elitu, su politiniu elitu, pirmiausia su prezidentu. Tai gali būti karo pabaiga, bet scenarijai tai nėra aiškus, nes visiškai neaiškus yra didžiojo mūšio, vat, kuris, kaip sakiau, ateina, reiškia, nes Rusijos kariuomenė jau susilygins skaičiumi su ukrainiečiu, nes ukrainiečiai turi 500-600 tūkstančių, rusai turės irgi 400-500 tūkstančių. Tai šia prasme tai yra sulyginamos jėgos, bet pranašumas, didėjantis pranašumas ginkluotė yra rusų pusėje. Ir aišku, kad Zelenskis prašys pagalbos ginkluotė. Ginkluotė, amunicija. Reiškia, ir šaunamieji ginklai, sakysim, priešraketinė gynyba. Labai norėtų Patriot, reiškia, tai yra priešraketinės gynybos sistema, kuri yra labai sudėtinga. Na, arba bent jau kažko panašaus į Haimarsą ir panašau. Tai, reiškia, tie ginklai iš tikrųjų sustiprintų Ukrainos poziciją ir sumenkintų galimybės Rusijai pasiekti greitą karinę pergalę. Iki šiol, jeigu vertini situaciją Ukrainoje, tai ji tokia, na, sakyčiau, galbūt netgi kažkiek daugiau Ukrainos pusėje, psichologiškai bent. Atsimenat, kai rusai užėmė, atėjo iš Baltarusijos, šiaurinę dalį Černigovas čia ir net dešiniajam Dniepro krante buvo kariuomenė užėmė, palyginus lengvai, be didesnio pasipriešimo. Apie Charkovą, tiesa, Charkovo pačio nesugebėjo paimti. Donecke, kaip sakiau, nepajudėjo, bet Chersono čia, reiškia, Zaporožės didžiąją dalį srities paėmė. Tai vat, ta juosta yra ir klausimas, kokie yra Rusijos strateginiai planai, kas juos bent kiek tenkintų. Aš turiu galvoje ne tik Putiną ir jo aplinką. Beje, Rusija yra kova, yra nusaikieji aplink jį elitė ir yra karingesnieji, kaip visada. Kaip ir Amerikoje. Kaip visur. Kaip ir visur, kaip ir Lietuvoje. Kaip ir Lietuvoje. Aš kalbu vienai, pasakysim, at, tik ką klausiau Emanuelio Zingerio, nu, jis žymiai karingiau kalba. Jis kovoja, ne? Jis kovoja, o aš kažkaip kaip taikos kurstytojas sakau, kaip tą karą pabaigti. Tai, reiškia, pasitraukė iš Chersono, iš dešiniojo čia Dniepro kranto. Tai, pavyzdžiui, rusam tai buvo didžiulis pralaimėjimas. Pralaimėjimas buvo kreiserio Maskva paskandinimas. Tai buvo psichologinis milžinkas smūgis. Kad neapsaugojo Krymo, reiškia, to tilto. Kad turėjo pasitraukti, va čia jau kariniai veiksmai, čia jau Ukraina iš tikrųjų karinių būdų išstumė iš didžiosios dalies Charkovo srities. Išstumė, iš tikrųjų, tai buvo ne šiaip pasitraukimas, kaip pavyzdžiui, Chersone. Aš kaip įsivaizduoju, Chersone, kas įvyko. Rusų generalitetas priėmė labai nepopuliarų Rusijos sprendimą atitraukti kariuomenę iš dešinio Dniepro upės kranto, iš Chersono. Chersonas yra dešinėje pusėje, lygumoje. Nes, kaip aš įsivaizduoju, reiškia, rusai suprato, kad jeigu bus masinė ataka Ukrainos, tai bus ne jokai, gali ir neapginti Chersono. Ypač kai upė, kilometro pločio upė, kilometro, čia su pontoniniais tiltukais nepervažiuosi, reiškia, nepasitrauksi. Reiškia, jie paaukojo teritoriją, bijodami aukų, nes jie iš tikrųjų galėjo atsidurti katile. Rizika buvo. Rusijos kariuomenės karinė rizika, kad jeigu sutelks labai daug kariuomenės Ukraina ir pradės atakuoti, Rusijos kariuomenė gali būti labai sunkioj padėti, ypač jeigu išsprogdins dar Kachovkos va, tą užtvanką. Ir, sakysim, ten kelis metrus pakils vanduo, nu bent jau banga ten 3, 4, 5 metrai. Tai nušuos, reiškia, ir miestą, ir kariuomenę. Tai, aišku, didelė psichologinė buvo auka.
Nes, kaip sakiau, pradžioje rusai, aš skaitau rusiškai skirtingai nuo už Ingridų, aš moku ne tik ten vakarų kalbas, bet ir moku rusiškai. Tai aš stebiu ir tiesiog jaučiu, odą jaučiu, kaip rusam labai nepatiko, nes 70-80% rusų visuomenės remia tos karinius veiksmus Ukrainą. Tai dabar, reiškia, yra stabilizuota ta padėtis. Rusai nejuda rimtai išskyrus va čia apie Avdijevką, Bachmutą, kurį labai atakuoja. Reiškia, jis vis tiek čia yra Donbass, čia pat Avdijevka. Donbassas vis tiek tai yra. Va, bet visi laukia grandiozinio polimo. Iš kur jis bus, nieks nežino. Na, tik ką Putinas aplankė Baltarusiją ir Lukašenką. Buvo pokalbis tete-tete. Aš manau, kad šitam pokalbį, kad jis nenutekėtų akis į akį, o jeigu Lukašenka pasakys, taip ir bus, tai reiškia, svarbu buvo įtikinti Lukašenką, kuris laikosi vis tiek kaip nebebūtų, duoda teritoriją, bet pats iki šiol nesikišo. Priminsiu, kad Batios, reiškia, dizelinis kūras buvo eksportuojamas į Ukrainą ir ten ilgą laiką ta šarvuota technika buvo varoma baltarusišku dizeliu. Pat pablogėjo santykiai, aišku, per paskutinius metus. Labai. Tai matyti, reiškia, nori įtikinti, kad Baltarusija ne tik leistų naudotis teritorijoje, praktiškai ten jau yra jungtinės pratybos abiejų šalių, jau atominį ginklą galintys nešti lėktuvai yra Baltarusijai, aišku, yra kariuomenė prie Lenkijos ir Lietuvos, Latvijos sienų, bet pagrindinė koncentracija čia yra. Taigi visi laukia, kad iš šiaurės bus galbūt puolamas Kijevas, nes Kijevas čia netoli. Nuo Baltarusijos sienos Kijevas yra palyginus visiškai netolygi ir ten praktiškai priemiesčiuose jau buvo pavasarį. Bet beveik nieks nešneka apie kitą variantą, kuris strateginiu požiūriu labai svarbus. Tai yra apie galimą desantą Odesos srityje. Nes Odesa, reiškia čia pietryčiai, tai yra pietvakariai. Va, ir rusakalbėje Odesoje sudaro daugumą ir strateginių požiūrių šitas regionas yra labai svarbu ir aš manau, kad tiek generalitetas, tiek ir visuomenė Rusijai, reiškia, ko gero lauktų, kad Odesa visgi būtų, kaip čia, karinių veiksmų tam sukūry, kad Odesa būtų paimta. Matot, strateginių požiūrių, gal dėl ko tai yra taip svarbu. Kai žemėlapį turi, tai jeigu paima Odesos srytį, tai iš karto išeina į Padniestrę, o Padniestrėje, reiškia, yra prorusiška, reiškia, bendruomenė. Ir jai Rusija iš tikrųjų negali padėti, kadangi oro erdvė per Ukrainą, per Moldovą, taip? Kaip prieiti, kaip padėti? Nu, sakysim, prasideda konfliktas tarp Moldovos ir Tiraspolio, taip, Padniestrės. Rusai, nu ką, skristi per Ukrainos teritoriją, tai dabar kai karas, tai taip, bet jeigu būtų sudaryta taikos sutartis, kokia nors, va dabartinė linija užtvirtinama, taip, tai prieimo prie Tiraspolio nėra, kaip ir nėra prie Gagauzų prieimo. Beje, reiškia, labai daug rašoma pačios Lenkijos spaudoje, kadangi aš lenkiškai irgi skaitau, apie Lenkijos dalyvavimą Ukrainos konflikte ir kad ypač šita valdžia, gal opozicija mažiau, bet šita valdžia yra gana karingai nusiteikusi ir jau dabartinių susitarimų lygyje vakarų Ukrainoje administracijoje dalyvauja Lenkai. Jie jau
iš dalies perima valdymą. Čia ne aš sugalvoju. Švelniai, reiškia. Pagal įstatymus gi ten priėmė tam atitinkamus Ukrainą. Ir įsivaizduojat, kad tai yra faktas, kuris patvirtina, kad Lenkija turi planų dėl vakarų Ukrainos, ypač dėl tokio miesto kaip Lvovas, kurį Lenkai vis tiek mano, kad tai yra kresai, tai yra pakraščių žemė ir kad Lvovas turėtų priklausyti Lenkijai. Tai čia viena dalis. Ji gerai žinoma, palyginus pasaulio literatūro, jinai aprašyta. Lenkai tik paskelbė atsargos kariškių mobilizaciją, 200 tūkstančių šaukė. 200 tūkstančių. Ruošiasi kažkam? Tai, o kaip kitai paaiškinsi? Tai, matot, yra du paaiškinimai. Taip. Kad ruošiasi, kad Lenkija užpuls, problema, Lenkija yra NATO šalis, vat, kaip ir mes. Taip. Kai kas skeptiškai žiūri, kad mes esam reiškia NATO šalis, tai vienu požiūriu tai yra gerai, kad priklausimas NATO tai yra saugiklis nuo lietuviškų kvailių Lietuvos politikoje. Nu, ką jie čia be išdarinėtų, bet vis tiek tas buvimas po NATO tos kečių gelbsti, nes kai jie pradėjo, va tie mūsų matukai, mantukai ir gabriukai provokuoti konfliktą dėl Kaliningrado srities, tai čia ne juokai. Jeigu mes nebūtumėm NATO nariai, tai ko gero rimtai generalitetas pagalvotų. Tai yra du generalitetai – Minske ir Maskvoje. Nu, vis tiek reikia per Minską perinti. Na, arba iš Kaliningrado srities, bet rimtesnė jėga ateitų iš rytų. Tai kas puls labai Lenkiją? Čia iš tikrųjų turėjau privesti prie baltos geležies tą konfliktą, įkaitinti, kad dėl Lenkijos teritoriją kas įsiverštų, bet mažai kas kalba apie Rumuniją. Rumunijos, reiškia, elitas šiandien labai rimtai nusiteikęs dėl Moldovos prijungimo. Moldova yra, nu, dialektas moldavų kalba. Taip. Reiškia, ir tai yra, nu, vieni sako, kad tai yra viena tauta, kiti sako, kad tai yra, na, dvi giminingos tautos, tai yra moldavai ir rumunai. Bet moldavų prezidentė Sandu turi rumunišką pasą. Ten daug kas Moldovoje turi rumuniškus pasus. Bet yra kita pusė, kuri yra prarusiška. Ir tarp pačių moldavų Tiraspolyje, na, ta juosta tokia 30-40 km, kai kur ir mažiau, reiškia, palei Dniestro upę, ir dar gagauzai, kuriuos aš ne pirmą kartą miniu, jie yra tiurkų, reiškia, tauta, bet jie yra krikščionys, pravoslavai. Ir jie yra prarusiški. Tai aš grįžtu prie Odesos. Reiškia, rusai strateginė prasme gali turėti planų susijusi su tuo, kad, reiškia, kai Odesa, tai čia gagauzai ir Tiraspolis. O rumunai turi kitų planų. Jie, bent jau ta karingoji pusė, patys būtų ne prieš paimti Odesą. Nu, aš nemanau, kad tai yra labai realistiška, bet tokių kalbų yra. Bet realistiškiau yra kalbėti apie Moldovos, reiškia, įsijungimą į Rumuniją. Ir kuo yra motivuojama? Moldova įsijungė Rumuniją, o Rumunija Europos Sąjungos ir NATO šalia. Taip, NATO. Taip. Pamenat, kaip mūsų matukas yra toks, sakė, tai mesgi su Ukraina viena valstybė, tai kadangi mes jau NATO, tai jeigu mes prisijungsim skirtingai Ukrainą, nuo matuko plano, taip, rumuniškas planas turi, reiškia, pagrindo egzistuoti. Ar jis bus įgyvendintas, kitas klausimas. Bet Moldova, Ukraina, tai Moldova ir Rumunija turi bendrą sieną, nu, labai panašią kalbą. Nuo kitų metų jie priims ko gero įstatymą, tokį, kad, reiškia, moldavų kalba yra rumunų kalbos dialektas,
Kitaip sakant, atsisakymas moldavų kalbos. Čia yra labai rimta. Vat kaip pas mus, kai mes atsisakom savo abėcėlės, čia yra... Palaipsniui. Ja, tai, suprantat, kai mūsų elita šito nespranta, kas vyksta... Gal jie labai sąmoningai tą daro? Gal ir sąmoningai, aš manau, kad tada, nu, kadangi mes turim komprodorus valdžioje, kurie negina nacionalinio interesą, tai mus pamažu, va taip, žingsnis po žingsnio iš visų pusių ir spaudžia. Todėl, kad mes nulenkiam galvą kiekvieną kartą. Tai ten Moldovo yra žymiai sudėtingesnė situacija, kadangi, kaip sakiau, visuomenė yra taip vos ne per pus, kaip ten būtų, išrinko taip. Sandu prezidentę. Taip, išrinko, taip. Ir ten apie pusę, reiškia, daugiau kaip pusė balsavo už jų. Kita pusė balsavo prieš ją. Ir čia yra problema. O reiškia, Rusija norėtų, kad Moldova liktų jos įtako zonoj. Nu, natūralu. Labai norėtų šito. Bet kai nėra sąlyčio, sakysim, su Rusija, yra tik sąlytis su Tiraspolio, to Padniestrės Respublika, reiškia, rusakalbių faktiškai, nu, tai nelabai realistiška. Tai kas dar yra kaip spaudimo priemonė Rusijos, tai yra dujos. Dujos, reiškia, yra labai stiprus ginklas. Moldova, reiškia, nuolat nesugeba atsiskaityti už dujas su Rusija, vis skolinasi, atiduoda pavėluotai, ten vyksta nuolat va, tokios grumtynės. Važiuoja į Maskvą kažkas ten vicepremjeras, nepriima to vicepremjero Maskvoje. Karas, kaip matot, yra šitas žymiai didesnis, nes sakom Ukrainoje. Ne, vyksta realiai kova, pavyzdžiui, dėl Moldovos. Kažkaip tylu apie tai niekas, taip viešoje erdvėje nėra, tai, kad vyktų dėl Moldovos. Mūsų viešoje erdvėje yra labai skurdi, pas mus apskritai negalima diskutuoti. Jeigu tu nekalbi taip, kaip mūsų dvariškiai, analitikai, nu, tai tu iš karto sakys, o čia yra kremlinis, vatnikas, putinistas ir taip toliau. Nors esi savo šalies patriotas ir gini savo šalies nacionalinį interesą. Ir šitoje aplinkoje labai svarbu, kad mes galėtume padiskutuoti. Jeigu Ažubalis ar Zingeris mano kitaip, o aš kitaip, tai tegul visuomenė mato tą nuomonių skirtumą ir sprendžia, kas iš mūsų yra teisus. Tai vat, kaip matot, Ukrainos koks mazgas yra. Tai kas bus, ar iš tikrųjų bus aptarta Baideno ir Zelenskio vizito metu tokie, sakysim, variantai, scenarijai, ką darom tokiu atveju, ką darom kitu atveju, ar rusai, sakysim, reiškia, aš nelabai manau, kad jie tenkinsis tuo, ką turi. Juos masina du dalykai, bent jau minimaliai du dalykai. Tai Charkovas ir Odesa. Kaip aš sakiau, strategiškai, vat, jeigu žemėlapį žiūrint, labai akivaizdu. Nemanau, kad, čia mano nuomonė, nemanau, kad rusus labai masina Galicija. Jie supranta, kad Galicijoje jie mylėtojų daug neturi. Ja, tai ten irgi susiskirstė žmonės. Bet, reiškia, labiausiai antirusiškos nuotaikos yra Galicijoje. Tai kai kartais paskaitai rusų analitikus sako, kam mums ta teritorija, tai paskui, reiškia, sabotažas, pasipriešinimas, terorizmas ir taip toliau. Tegul jie, sakysim, ten aiškinasi su lenkais, kieno Lvovas, ar lenkų, ar, sakysim, Ukrainas. Vat yra tikrai daug variantų. Aš dar nepaminėjau Chazarijos, reiškia, naujosios. Aš dabar kaip tik norėjau paklausti apie Chazariją, nes labai dabar plačiai po internetą tiesiog sklando daina, kur užfilmuota šeši dainuojantis nuo didžiausios pasaulyje sinagogos stogo. Man atrodo, Europoje. Europoje. Mhm. Europoje didžiausia sinagoga. Gal ir pasaulyje, aš nežinau, bet Europoje tikrai didžiausia. Taip, tikrai ir Dnieprė ir dainuoja, kad žemė be tautos, tautai be žemės. Mhm.
Ir ten labai įdomu, tenai, ir ten tie vaizdai keičiasi, ir ten tam dangui tarp debesų ir tankai matosi ir važiuoja, ir kareiviai žygiuoja. Tai o tai buvo 2019 metų vaizdo klipas. Karas dar buvo pirmoje fazėje. Kaip žinot, čia sofos ir fotelių politologam noriu paaiškinti, kad karas prasidėjo 2014 metais. Pirmoji fazė. Aišku, kad ten Donetskas, Luganskas. Taip. Taip. Ir aišku, kad ten Rusija dalyvavo. Aišku, iš kitos pusės, kad tai buvo ir pilietinis karas. Tai yra, reiškia, rusakalbių karas su ukrainiečiais. Nu, aš turiu galvoj, va, tą Galiciją, kuri norėjo ir nori, aš manau, iki šiol eiti į NATO, į Europos Sąjungą, ir Donbasą, kuris nori sumotiną Rusiją. Nu, taip yra. Tu gali pykti, būti nepatenkintas, bet taip yra. Karas vyksta nuo tų laikų. O jūs mini 19 metus. Aš irgi mačiau tą dainą. Matė tą dainą. Kadangi tikrai platina tą dainą. Tai aš prieš nemažai metų pamačiau va, tą projektą Naujosios Chazarijos. Chazarai tai buvo, reiškia, toks kaganatas. Kažkada tai jie priėmė judaizmą. Ir dabar to pagrindu, kad tai buvo Chazarija ir judaistų teritorija, reiškia, kai kas nori atkurti jau kaip naują Chazariją. Nes iš tikrųjų Izraelio padėtis yra sunki, ypač dabar, kai keičiasi jėgų santykis tarp rytų ir vakarų ir kai galios centrai pakrypia į Euroaziją, pirmiausia, į Aziją, su Kinija, Indija. Ir kai musulmonai nusigrėžia, pamažu, nes jie supranta, kad staigus judesiai gali sukelti griūtį, kuri jiems patiems nebus naudinga. Bet nusisukimas nuo vakarų yra akivaizdus. Tik tai tie, kurie nestebi, reiškia, vaizdų, kaip sakysim, kaip priėmas Bidenas Riade Saudo Arabija ir kaip priėmas Si Jinpingas Kinijos vadovas. Aš žiūriu, nieko nereikia. Pasižiūriu, kaip priimtas, ar ne? Paskutinis JAV prezidentas, kuris buvo priimtas su pagarba Riade, buvo prezidentas Trumpas. Jis buvo iš tikrųjų priimtas su didžia pagarba. Jos aš nemačiau va dabar. O ką tai reiškia Izraeliui? Amerika tai yra jos, taip sakant, atramos taškas per kuklų pasakyti, reiškia filiorius ar kaip čia. Tai reiškia praranda įtaką, kol Amerika turi didelę įtaką čia arabų pasauliui. Tai yra viena, o kai praranda tą įtaką, kad ir palaipsniui, tai yra kita. Ir šitam reikia galvoti, ką daryti. Jūs nežinau, ar skaitėt, bet buvogi daugybė, reiškia, projektų, kur padėti žydų tautą. Taip, skaičiau vieną, kad ir į Lietuvą buvo. Nu, tai vienas variantai, toks projektas reiškia, buvo, taip. Bet, pavyzdžiui, variantas buvo Madagaskaras. Beje, ne tik pakštas buvo, atrodo, kad Lietuvą reikia iškelti. Mūsų iškelti, o čia atkelti, ne? Ja. O paskui Taliau, reiškia, apie Chazariją kalbama. Dar viena taip. Buvo Tasmanija. Tasmanija? Ja. Paskui čia Afrikos rytuose. Bet Tasmanija ir Madagaskaras tai tokie ryškus labai pavyzdžiai, kadangi salos, nu, taip sakant, tauta atveži ir jinai čia gyvena. Tai visokių nepatogumų reiškia. Tai vat, tie projektai, tai jiegi yra, jie aptarinėjami literatūroje ir gali ir YouTube'ose pamatyti tuo žemėlapius. Ir Chazarija yra vienas iš jų. Ir Kolomoiskis apie tai kalbėjo dar čia. Jo, Kolomoiskis, reiškia, tai manau, kad čia Kolomoiskio, juk kokios tautybės yra dauguma Ukrainos, kaip Rusijos oligarchai. Reiškia, šito varianto irgi negali atmesti, bet aš manau, čia mano vidinė nuojauta, kad nelabai kas man iš to išeis.
Matot, ukrainiečiai kovos, matot, kad savo žemį neatiduos jokiam hazariam, ne? Jo, bet turiu va, tokią suformulavęs mintį. Tas karas prasidėjo dėl, reiškia, konkurencijos tarp vakarų ir rytų civilizacijos. Tai reiškia, vakarai pagrindinių savo konkurentų laiko Rusija ir Kinija. Nu, ypač dabar Kinija. Tai čia vienas scenarius, kad, reiškia, nu, konkurentą reikia įveikti. Yra kitas filosofinis pagrindimas. Nesukėlus Ukrainoje karo, jos nepadalinsi. Tai kokiu būdu tai nepadalinsi? Reikia karo. Kam jo reikia? Ir aš matau iš karto bent trejetą ketvirtą subjektų, kurie pretenduoja į Ukrainos teritoriją. Šito negalėtų būti, jeigu ukrainiečių, sakysim, Ukrainoje būtų nuo 80-90%. Bet taipgi nėra. Jeigu, reiškia, ukrainiečių yra 90%, tai unitarinė valstybė ir viskas. Jokių čia, reiškia, autonomijų ir panašių dalykų būti negali. Tiesiog tauta, nu, yra tos mažumos, jei davėjai tai mažumai vienai kitai, reiškia, tam tikrą autonomiją, kalbinę, kultūrinę, religinę ir taip toliau. Bet taip nėra. Balsavimai ką vis rodavo, kad arba nusveria, reiškia, provakarietiška, reiškia, dalis, tai čia, Galicija su... Arba rytietiška, tai nuo Odesos iki Charkovo. Pažiūrėkit iš balsavimo žemėlapį. Taip, reiškia, kad ir Janukovičiaus pagrindinis, reiškia, žemėlapis, o tai rinkimų rezultatų. Janukovičius, nu, jį pristato kaip prorusiška, aš tai sakyčiau, tai toks sviruojantis, nu, gal milimetrų į Rusijos pusę. Bet šiaip jis visą laik bandė subalansuoti tas dvi jėgas. Visiems. Taip. Jis tikrai bandė tą subalansuoti, bet neišėjo ir dėl to neteko posto. Tai vat, jeigu būtų unitarinė valstybė, apie jokį padalyjimą nebūtų kalbos. Dabar, kadangi tai, reiškia, yra labai marga šalis ir jai tiktų šveicariškas modelis arba federacinis modelis, kaip Amerikoje yra, arba Vokietija federacinė yra, su tam tikrom autonomijom, kalbiniam, religiniam ir taip toliau, tai šiandien Ukraina būtų klesinti šalis po 30 metų nepriklausomybės. Neutrali, beje. Kitaip neegzistuos, gali būti provakarietiška Galicija. Būkim blaivus. Gal taip Galicija, ar ją priims, tai dar kitas klausimas. Bet, sakysim, rytų arba pietryčių ir pietvakarių Ukraina, ji tikrai nėra. Ypač dabar po šito karo, reiškia, kai prieštaravimai labai pagilėjo. Nesukėlus karo, Ukrainos nepadalinsi. Kas norėjo padalyjimo? Pirma priežastis – konfrontacija tarp rytų vakarų, tarp vakarų civilizacijos ir Rusijos. Manau, didelė dalimi dėl išteklių, kurie yra milžiniški Rusijai. Tai viena, o kita reiškia, nu, paparceliuoti truputį lenkam, truputį rumūnam, ten ir dar, nu, be abejo, rusam. Ja, nu ir gal Hazarijai, bet, kaip sakiau, man tai nerealistiškai atrodo. Nu, aš irgi kalbėjau, čia skambino lietuvis, kuris tenai gyvena ir pas juos labai plačiai tas klausimas yra aptarinėjamas, tai sako, ne, ne, jau čia. Ten su tais ypač dabar po šito taip, karo. Taip, ypač nes... po to sakė, ne, ne, sako, jiems čia tas Hazarijos variantas, sako, čia nepraeis. Tegu, sako, žada Zelenskis, ką tenai nori, sako, čia ukrainiečiai netiduos. Bet žinot, vat, kai praeis, vis tiek karas pasibaigs. Vat pradėkim nuo to, kad jog galėjom išvengti, jeigu žmonėje būtų protinga, visos pusės. Ir anksčiau ir vėliau ateis į protą, bus priversti, reiškia, pasirašyti taikos sutartį. Ir prasidės atviras pokalbis, kaip šita, nu, pavadinsiu, nesąmonė galėjo įvykti vidury Europos. Įsivaizduojat, 21 amžius. Kaip galėjo įvykti karas, kuris sunaikina tokią turtingą šalį,
kuri galėjo klestėti, aš nuolat kartojasi, kaip Šveicarija. Kadangi turi viską, ko nori. Pradės nagrinėti, pradės ieškoti kaltų. O vačiau, truputėlį dar prie tos Chazarijos grįžtant, ar ne, žiūrėkite, va, ukrainiečiai irgi tenai, su kuriais ten bendrauju, sako, jie ir viską labai irgi skaičiuoja, sako, va ten toj pusėj Ukrainos tiek raketų, toj pusėj tiek. O kažkaip pasako, Dniepras, nu ten taip, nu ne taip kaip visur kitur. Ir jie jau atkreipia tą dėmesį, kad sako, čia ne šiaip sau, sako, tas Dniepras su ta sinagoga yra saugoma. Ir irgi svarsto, kad, žinot, sako, va, čia lekia raketos, čia lekia ir čia pas mus lekia ir čia tiek lekia. O ten tai sako, kad tik tai, jeigu tenai, nu, taip netyčia kokia nors, sako, nukrenta. Tai iš tikrųjų neliečiami yra du objektai. Tai yra trys dujotekis, naftotekis ir Dniepro miestas. Vat, iš tikrųjų, reiškia, kai stebi, yra pranešimai, ten Černygovas, Sumai, reiškia, Charkovas, Odesa, ne, Odesa, Lvovas, oro pavojus. Nikolajevas buvo bombarduojamas kurį laiką smarkiai. Taip, apie Dnieprą kažkaip netenka girdėti, kad neto... Nu, keliom dienom buvo netekę elektros čia, kai buvo tas šimta raketų, kai ten jau leido, taip, bet ten sakė, ten porą dienų. Reikėtų tiesiog pasižiūrėti, aš ką nors praleidžiau, bet aš nuolat matau, reiškia, Nikolajevą. Nu, Odesa kartais pataupo, reiškia, Pelvovą duoda, Ivano Frankovską duoda, Kijevą daužo. Taip, daužo. Taip, o Dniepras. Tai buvo čia... Dniepro Petrovskas čia, taip, mūsų karta turi tą... Na, aš irgi nebuvo atkreipus dėmesio, kol patys ukrainiečiai va man paskambinė, tai... pasakė to faktų, sako, jūs sako, atkreipkit dėmesį, sako. Taip, taip. O ką tai galėtų reikšti? Negalima bombarduoti naftotiekio, dujotiekio, Dniepro miesto. Tai aš manau, kad ten reiškia, turbūt tos dalykus ir kalbas, ir Zelenskis su Baidenu, ten turbūt ten apie nuką kalbas. Aš manau, kad va, tų dalykų, kurių viešai negali, ir net prie patarėjų kokių nors ten, kurie gali tarnauti Dievą žino kam, akis į akį gali, reiškia, tartis dėl įvairių variantų. Kokie variantai? Kur sustoti? Nes Amerikos pozicija karo atžvilgiu bus... lemiama. Žiūrėkit, kalbant apie tą dabartinę šitą situaciją, ar ne, kurie dabar jie ten, ką jie nori daryti Dniepro srityje, ten apie ką kalbėjo, apie tą Chazariją ir Kolomoiskas, kur buvo kalbėjęs, tai čia, žiūrėkit, gali būti, aišku, čia tik spėlioju, čia hipotetiškai, bet gali būti pasiūlyta, kad žiūrėkit, vat padarom čia šitoj vietoj Chazariją, ar ne, ir jūs čia ukrainiečiai būsit apginti, ir tenai Rusija nepuls Chazarijos, ir čia bus tokia kaip, na, ne va, tai tokia saugumo zona. Aš manau, kad šiame pasaulyje viskas įmanoma ir tai, kas vyksta fronte, tai yra tik matoma aisbergo dalis. O juk mes žinom, kad, reiškia, pasaulinė žydų bendruomenė šiandien turi didžiulę įtaką. Reiškia, ir Rusijoje taip pat, nes dauguma oligarchų nėra rusai. Ir jie turi tiesą po Chodorkovskio, reiškia, bandymų politiškai veikti, Berezovskio, Chodorkovskio bandymų veikti, ir kai jiems buvo parodyta jų vieta, tai jie, aišku, politiškai nurimo, nors vakarai tikisi ko. Aš truputį po ekskursiją padarysiu. Kad vakarai tikisi, kad oligarchai Rusijos tie... milijardieriai, reiškia, nu, kažką padarytų ir pakeistų režimą Putino. Nu, jų tokia mintis yra, kad nu, jūs oligarchai, jūs galingi, reiškia, 10 milijardų dolerių, jūs galit ką nors padaryti. Tai viltis čia dar ir šiandien jį yra, bet kadangi oligarchai, mano manimu, jau nebegali to, ką galėjo, pavyzdžiui, Jelcino laikais.
Tai dar yra kita viltis, kad sukils tauta, rusų tauta, kadangi iš tikrųjų socialinių, ekonominių problemų yra Rusijoje. Reiškia, nepasitenkinimas, nelygybė milžiniška. Rusijoje nelygybė yra didesnė negu Lietuvoje. Beje, mažiausia nelygybė šitame regione yra Baltarusija. Nežinot šitą? Toks yra Gini koeficientas. Jis kuo didesnis, tuo didesnė nelygybė. Tai aš nežinau, vat paskutinių mėnesių rodiklių, bet reiškia, Gini koeficientas Lietuvoje buvo 37-38 nelygybė. Baltarusijoje 26, reiškia, mažesnė lygybė, o Rusijoje 42. Reiškia, nepasitenkinimas socialinė, ekonominė padėtim iš tikrųjų yra didelė ir čia, reiškia, tie vakarų analitikai, kurie tikisi, kad iš apačios kils nepasitenkinimas dėl socialinių, ekonominių priežasčių, turi pagrindo, bet matote, yra kita dimensija, kad rusai, net ir tie vargstantys, jie supranta, kad tai yra labai rimtas karas tarp civilizacijų. Ir jie socialiai, ekonomiškai gal ir sukiltų prieš laukinį kapitalizmą, bet yra kitas parametras, pagal kurį jie manau, nesukils. Kenties. Tai nei oligarchai, nei. Tai grįžtant prie Dniepro kaip tokios, kaip tokios salelės. Taip. Aš gal per mažai turiu informacijos, bet tai, ką mes dabar aptarinėjom, kad Dniepras yra lyg ir tokia sala šitame karo vandenyne. Na, verčia susimastyti, kad yra keli lygmenys, kad, reiškia, yra įtaka ir kad, sakysim, lošimas toks ne visada nuoseklus. Sakysim, nuvažiavo Rusijos delegacija derybinė Medinskis, o ten dar ir Abramovičius nuvažiavo. Įsivaizduojate, Abramovičius yra milijardierius, daugiausia vakaruose gyvena. Man atrodo, jis ten Manchester United turėjo, kažkurį tai klubą, ar Manchester City, neatsimenu. Labai turtingas. Jis važiuoja derėtis į Stambulą su ukrainiečiais. Palaukit. Valstybinės derybos. Prie ko čia verslas? Tai mes daug ko nežinom. Bet, reiškia, beje, rusų reakcija buvo socialiniuose tinkluose labai neigiama. Ir po togi pasitraukė iš Kijevo apylinkių. Reiškia, kai mums sako, kad Chersoną atkariavom Kijevo tą sritį, šiaurinę dalį, atkovojo ukrainiečiai. Tai ne visai tiesa. Iš tikrųjų, rusai pasitraukė ir iš Chersono. Tai buvo gišojų įsakymas. Vat ką atkovojo ukrainiečiai, tai Charkovo sritį. Ir kur jie, reiškia, laiko pozicijas iki šiol, tai Donetskė, aplink Avdejevką, Bachmutas. Va čia jų, reiškia, yra kariniai laimėjimai, nes žiūrėkit, kiek laiko vyksta, nieko negali padaryti su Avdejevka. Nieko negali padaryti rusai. Ant tiek įtvirtintas, reiškia, tas regionas. O žiūrėkite, kalbant truputėlį vėl apie Izraelį. Taigi, Stalinas labai prisidėjo, kad būtų įkurtas Izraelis. Toliau apie tas žemės, kuriuose buvo kuriama šita valstybė, tai prisidėjo labai daug Rothschildas, kuris tenai pripirko žemių. Tai tiesiog, taip jeigu žiūrint, modeliuojant, tai na ir čia gal tada Stalinas, dabar Putinas, gal čia kažkokia kita gali sukurti teritoriją. Privačios žemės gal irgi kokios nors. Pirmiausia, tai aš pasakyčiau, kad Rusija žydams yra palankė erdvė. Buvo iki šiol, buvo palankė erdvė. Gerai jie jautėsi, jie turėjo geras pozicijas ir šitas karas beje išryškino. Pažiūrėkit, kiek žvaigždžių, reiškia, ir estrados, ir turtingų žmonių. Reiškia, paaiškėjo, kad jie turi Izraelio pasus, Sapčiak. Tai, nu, iš tikrųjų, nėra didžiausio dydžio, bet Galkinas, Pugačiova, taip, Urgantas, tai buvo žvaigždės. Ir
Žydai turėjo geras pozicijas Rusijoje ir į juos gana palankiai, taip sakant, buvo žiūrima. Na, palyginus su tuo, kas vyksta dabar Europoje, antisemitinės nuotaikos Prancūzijoje, ten, Olandijoje, Belgijoje ir taip toliau labai sustiprėjusios, kadangi vyksta islamizacija. O musulmonai nelabai mėgsta žydų. Antisemitizmas plinta Vakarų Europoje labai, o Rusijoje nebuvo antisemitizmo. Bet aš manau, kad žydai padarė klaidą, kai jie čia susikirto dėl Lavrovo pareiškimo, kai, reiškia, rusai vis laik sako, kad mes, reiškia, kariaujam su naciais, tada Zelenskis sako, kokia čia nacija, žydas, kokia čia nacių režimas. Tai tada Lavrovas sako, palaukit, bet ir Hitleris turėjo žydų kraujo, kas yra praktiškai beveik įrodyta. Nu, tada labai supyko, net iki Izraelio premjero lygio prasidėjo taka tokia pasaulinio masto. Mano supratimu, žydam reikėjo patylėti. Tiesiog praleido progą patylėti. Ir vat šitas konfliktėlis atrodo, išbarė ten Lavrovą. Taip, išbarė Lavrovą. Nu, o kai bara tavo užsienio reikalų ministrą, tai daugelis ruso galvoja, palaukit. Nu, jis nieko čia labai nepasakė. Pasakė, kad Führerio kraujyje yra ir žydo dalis. Čia, nu ir kas? O ką čia? Tai vat, aš manau, kad Netanyahu laikais, gaila tuo metu Lapidas buvo kitas, reiškia, premjeras, jis toks kairuoliškas, leftistas. Taip. Va, ir jie įsivėlė bereikalo į tokį diplomatinį karą, žodžių karą, kuris pablogino padėtį, reiškia, Izraelio ir žydų, sakysim, Rusijoje. Neišmintingai. Nu, bet matysim, kas toliau bus, kokie veiksmai, nes vis tiek tai, ką mes matome, tik tai galime tokius kontūrus matyti. Ja, taip, bet stambiu mastu, jeigu žiūri, tai Rusijai gera erdvė ir Ukrainai buvo gera erdvė. Taip. Gera erdvė reiškia žydam. Ir tai, kad saugomas Dniepras, na, daugiau mažiau saugomas, tai irgi matyti, na, nėra taip jau tada, kad tik tai viešoje erdvėje matyti tokie susikibrikščiavimai, bet kažkokie matyti pokalbiai kažkur po kilimu ar po stalu, tai kažkur tarp kažko vyksta. Taip galima manyti. Čia tų dalykai, taip. Kad to antisemitizmo, nei, sakysim, Rusijoje, nei Ukrainoje iki šiol nebuvo kaip ir Lietuvoje. Nu, gal kiek. Privengia, gerbia žydus, sakysim, Lietuvoje. Beje, mes čia irgi turim konfliktą, jeigu paskui mes grįšim prie to. Reiškia, manau, kad neišmintingai ir Lietuvos žydai čia paskutiniu metu elgiasi. Va ir gaila, bet tai blogina santykius. Turit omeny tas 37 milijonus? Taip. Ir ne tik, ir pareiškimai tokie. Jeigu mes šitą temą plėtosim. Kadangi jau galim turbūt tai tokią temą. Reiškia, antisemitinių nuotaikų, nors kažkodėl tai žydai nori pabrėžti, kad yra daug antisemitizmo. Gal kokio buitinio, ir tai jis yra nekaringas. Nu, toks buitinis, reiškia. Tai ir antirusizmo rasi, ir antilenkizmo, tarp lenkų, sakysim, gali surasti antilietuviškų, reiškia, kalbų virtuvėse, bet tai nėra didelė socialinė ekonominė problema. O va tie 37 milijonai eurų iš mūsų biudžeto, na, yra nepriimtini keletų požiūrių. Tai pirmiausia, mes jau kalbam apie holokausto aukas, taip? Bet tuo metu, kai buvo žydai, Lietuvos valstybės nebuvo. Lietuva buvo okupuota dar 40 metais, viena okupacija pakeitė kitą 41 metų Birželio 22-23 dieną. Ten bandė tą laikiną vyriausybę sudaryti, bet jinai kokios nors rimtesnės įtakos padėčiai šalyje neturėjo. Ir mus bando padaryti žydšaudžių valstybę. Žydšaudžių tauta. Taip,
tarp lietuvių, aš kartojusi, mes prieš kurį laiką kalbėjom apie tai, buvo niekšų, kurie dalyvavo žydų žudynėse. Bet Lietuvos valstybė čia yra ne prie ko, kadangi jos nebuvo. Jeigu būtų buvusi Lietuvos valstybė ir jinai savo potvarkiais, reiškia, būtų skatinusi tai daryti, palaikiusi ten ir taip toliau, tada kitas reikalas. Jau tada atsiranda kolektyvinė kaltė ir institucinė, nes valstybė yra, reiškia, institucijų visuma, kuri palaiko va šitą, tikrai gėdingą veiksmą tų žmonių, kurie dalyvavo. Tai nebuvo valstybės. Mažuma, nedidelė dalis tautos dalyvavo tame. Bet kita tautos dalyvis gelbėjo žydus. Mes pagal procentą esam pirmi antri. Pagal gelbėtojų, reiškia. Antri. Tai, pasaulį, taip. Tai palaukit. Tai buvo, bet buvo ir gelbėtojai. Buvo. Kodėl užmirštama pozityvioji pusė ir eksploatuojamas va šitas lietuvių tautos ir valstybės kaltės jausmas? Ir tai aš priskiriu, reiškia, holokausto industrijai. Čia tas terminas turi jau keliasdešimt metų, reiškia, istoriją. Industry of Holocaust. Ir žydas Normanas Finkelšteinas parašė tokį darbą, kuriame sako, palaukit, mes dabar, reiškia, iš tos nelaimės darom pramonę. Užkalom pinigus ir šitą žydų tautos nelaimę pridengiam tai, ką dabar daro Izraelis. O ne viską daro idealiai pažiūrėjus. Pavyzdžiui, Gazos, reiškia, to ruožo bombardavimą ir taip toliau. Tai pasaulio, reiškia, bendruomeniai nėra vienareikšmiškai vertinimai kaip teigiami. Tai, reiškia, dalis žydų supranta, kad tai yra industrija ir kad ilgoj perspektyvai visa tai yra nenaudinga žydų tautai. Bet veikia kažkokie tai šios dienos arba kažkokios tai grupės interesai ir tada, reiškia, vat atsiranda tokie sprendimai. Mes, nepaisant to, kad nesam kalti kaip valstybė ir tauta, nepaisant to, kad mes atsiprašėm prezidento Brazausko lūpomis už tuos lietuvius, kurie prisidėjo prie holokausto, mes sumokėjom 130 milijonų. Ir tai padarė Kubiliaus beje vyriausybė. Dabar praėjo kažkiek laiko, mes vėl 130 milijonų litų. Jeigu litais paversti, vėl praktiškai gaunasi ta pati suma, nors buvo žadėta prie šito klausimo negrįžti. Tai mes iš tikrųjų turim situaciją, kuri yra žeminanti Lietuvos valstybei. Reiškia, mumise matyt specialiai nori formuoti kaltės jausmą, o kai žmogus kaltas, tai kaltę reikia išpirkti. Geriausia, jeigu išperka pinigais. Ir tada mes gaunam paradoksalią situaciją, kad turtingiausia pasaulio tauta lietuviai remia vargingiausią pasaulyje žydų tautą. Ar galim tai pasakyti? Nėra didesnių vargšų kaip žydai ir nėra turtingesnių už lietuvius, kurie gali savo krizės metu 37 milijonus eurų, o tai yra 130 milijonų maždaug, aš vakar pasiskaičiavau, litais, vėl ta pati suma. Vėl ta pati suma, jau vieną kartą buvo, ja, dabar antrą kartą vėl. Buvo pažadėta, kad prie to negrįžiu. Taip. Mes remiam. Palaukit. Visi mes žinom, kad žydų bendruomenė pasaulyje yra viena turtingiausių bendruomenių. Tai kam to reikia? Ar čia tik tai Fainai Kuklianski reikia? Ar čia, reiškia, didesnės strategijos, kai laikyti, reiškia, kaltės jausme mūsų tautą ir valstybę, kas yra nepriimtina, nes neteisinga.
Tai mes galim dabar bet kurią tautą, kurioje, reiškia, kas nors subombardavo, sakysim, Libiją, taip ir sakyti, va, tai jūs esat, reiškia, tokie blogai, reiškia, Libiją subombardavo. Nu, subombardavo ir kada nors, reiškia, Libiją pareikalaus kompensacijų ir aš beje neatmetu, kadangi tai buvo instituciška. Čia nebuvo kokio nors privataus asmens Sarkozy sprendimas. Tai buvo Prancūzijos ir Jungtinės karalystės pirmiausia šitų dviejų šalių sprendimai. Aš beveik tikras, kad po kurio laiko pareikalaus kompensacijos. Bet to jums nepanašu, kad čia gali būti tokia penkto kolonininkų, tų tikruoju penkto kolonininkų veikla. Nualinti Lietuvą, suskaldyti Lietuvą. Nes, na, žinot, tie, kurie būtų tikrai, sakykime, už Lietuvą, už valstybę, šalies patriotai, nacionalinio intereso gynėjai, na, ar jie taip elgtųsi? Mes turim kompradorinę valdžią. Reiškia, per 30 metų, jeigu pažiūrėti, 30 metų mes judėjom kompradorinės valdžios ir autoritarizmo link ir pasiekėm daug. Ir pirmas taškas, svarbiausias taškas, nuo kurio viskas prasidėjo, ta degradacija, kuri laipsniškai vyksta, ne akimirksniu. Tai buvo sprendimas sąjūdžio vadovų išrinkti, reiškia, žmogų, kurį beje turėjo pakeisti kitas žmogus. Tuo metu aš gerai prisimenu savo pokalbį su profesorium Genzeliu. Jis dar kurį laiką to nesuvokė. Aš iškart suvokiau tą operaciją, kaip jis buvo padarytas iš saugumo karininko, pulkininko, atrodo. Jis viešas asmo, jis pats pasakė. Aš turiu galvoje Algimantą Čekuolį. Aiškiai, jis pats, pažiūrėkit, Wikipedia yra taip, jis karininkas. Taip, jis prisipažino. Aiškiai, tai buvo padaryta. Ir nuo to prasidėjo sąjūdžio degradacija. O kai, reiškia, tas žmogus įgyjo valdžią ir iki šiol yra faktinis šalies vadovas, kurio bijo visi. Nelabai kas bijo to oficialaus vadovo. Nu, pažiūrėkit, viešo ir dviejų dvaro. Nu, apie oficialų vadovą gali ką nori. Ką nori tenai. A vat faktinio vadovo nieks neliečia pirštų. Mes čia galim užsiminti, kaip opozicionieriai. O dvare jokių būdų. Tai aš tikrai laisva žiniasklaida. Prisimenu Voltero žodžius. Dar čia buvo 18 amžius. Sako, jeigu tu nori sužinoti, kas valdo valstybę, tai tu, reiškia, rūmų pokeliuose pažiūrėk, kam labiausiai dvariškiai pataikauja. Čia Volteras. 18 amžius. Antroji pusė. Tai pažiūrėkit, kam labiausiai pataikauja Lietuvos dvaras arba naujoji nomenklatūra. Taip, nuo elito aš jų negaliu vadinti. Faktiniam šalies vadovui. Ar jūs įsivaizduojat, kad, sakysim, iš jo šeimos ką nors, reiškia, teisėsauga galėtų, reiškia, pradėti veiklą tirti? Tu, sakysim, sklypą nupirko už 1 eurą. Arba kūrė, finansuojant Vilniaus miesto biudžeto sąskaitą, privačius darželius ir taip toliau. Nestatant nei vieno darželio Vilniaus mieste, kas yra viešas interesas. Ar gali taip tokį dalyką įdėtis, reiškia, normaliai valstybė? Tai rodo, kad šita, reiškia, žmonių grupė gali ją vadinti nomenklatūrą, gali dvaru, gali šutvė, gali huntą vadinti, nes jau mesgi priėjom iki absurdų, rodančių, ant kiek mes degradavom kaip sociumas. Įsivaizduok, dabar
reiškia, jaunas žmogus arba moteris negali į miegamąjį eiti be notaro pažymėjimo. Dar šiandien galima, dar nepatvirtinus. Palaukit. Palaukit, progresuojame. Progresuojam, čia ir pavasarį visko gali būti. Dabar reikia skubėti. Ar kada nors žmonijos istorijoje kas nors panašaus buvo, kad yra intimus, privatus reikalai? Miegamasis priklauso kaip tik šitai erdvei. Įsivaizduojate, dabar be pažymėjimo tu ten nenueisi. Jie nori viską kontroliuoti absoliučiai. Ir prie Stalino šito nebuvo. Stalino nereikėjo ten kokio NKVD raštelio, kokiam dienom galima. Aš 5 metus ir kiek ten, 4-5 metus gyvenau prie Stalino. Reiškia, tai... Nu, tokių dalykų nebuvo. Nebuvo tokių dalykų. Ja. Nors totalitarizmas buvo. Tai dabar tokia jumis apkaltins kokią nors tenai Laisvės partiją, sakys, nuklausykit, nu tai jūs čia dabar nostalgiją sovietmečiu sergat, čia, o dabar tai gyva vakarų Europa, matot kokios vertybės, varaštelį reikia, čia kad smurto nebūtų, kad tu turi susirašyti arba ten tinkamai išreikšti sutikimą. Dar geriau būtų, kad grafiką pasitvirtintumėt, kokiom dienom, kokiom valandom ir taip toliau. Tai čia yra mano jo prašyta chucpa. Reiškia, chucpa yra toks metodas psichologinis, kurį naudoja įvairios negeros grupės auką paversdami nusikaltėliais. Reiškia, yra auka, yra, tai nusikaltėlis. Realus nusikaltėlis auką padaro nusikaltimo, o jis pats save patiekia kaip auką. Tai čia chucpa yra, reiškia, labai toks akiplėšiškas veiksmas ir žmonės nedrįsta reaguoti. Neįmanoma, kaip taip, reiškia, nu, pavyzdžiui, aš pasikartosiu, aš žinau, kad pas jūs tai sakiau, aš jau daugiau kaip 30 metų esu kremlinis, nu, Kremliaus tarnas, nu, agentūra ten ir taip toliau. Vatnikas visiškas, reiškia. Tai dabar aš turiu moralinę teisę pasakyti, kad kadangi stažas pas mane milžiniškas yra, kad žiūrėkit, kas visą tai daro. Tai yra voratinklio žmonės, žmonės patys su slapyvardžiais, arba tokių žmonių vaikai, anūkai ir taip. Kurie bijo, kad ne, jiems pasakys, mes pasakysim, kas tavo tėvas arba senelis, ja. Ar ne? Ir tada jau jie... Nu, pat dabar, reiškia, veržimės į kapinės, taip? Nu, šiaip jau visose civilizacijose, reiškia, mirę žmonės paliekami ramybėje. Ir laukiama ramesnių laikų, jeigu ten kažką reikia patvarkyti. Bet ne, reiškia, kegėbistų, tai jų vaikai ir anūkai veržiasi į kapines, kadangi ten paminklai netokie. Nu, palaukite, atšalkim, pagalvokim, tokie ar netokie, ne ant karštųjų, kadangi jie negali realių problemų spręsti. Tai jie sprendžia paminklų ten nukrelimo, ten nugrevimo profsąjungos rūmų. Ir panašius dalykus. Tai kad į tuo metu žmonės nemato ignyčio kainų, kitų visų energetinių jų planų, tenai vėl energetinių aferų ir panašiai. Taip. Kadangi žmonės emociškai reaguoja, ar reikia eiti kapinės, ar reikia Petro Cvirkos. Reikia tą nugriauti, ar to nereikia taip. Nugriauti. Ar profsąjungos rūmus, taip, o žiūrėkit, kaip tyliai nugriauja. Bet ir kokie pinigai ir iš to pasidaromi, tengi dėl Petro Cvirkos paminklo, taigi dar kiek ten buvo, berods 40 tūkstančių skirta apklausoms. Taip, tenai, o, čia. Įsivaizduoju, kokioj mes, kiek mes degradavę. Aš dabar galvoju, aš buvau LDDP. Beje, vat, kaip tik šiom dienom, reiškia, 89 metais gruodžio 22, atrodo, dieną mes balsavom dėl komunistų partijos atskirimo nuo Maskvos ir įkūrėm savarankišką Lietuvos komunistų partiją. Manydami, čia mano tokia mintis ir mano universitetinių bendražygių buvo tokia mintis, kad toj partija yra daug kvalifikuotų žmonių, kurie yra patriotiški ir sąjūdžio, reiškia, pastumėti, atlieka veiksmą, atskiria Lietuvos komunistų partiją. Tai iš mūsų ką padarė? Nusikaltėlius. Palaukit, tai mes nusikaltėliai esam Maskvos požiūrėje. Reiškia, mes atskėlėm Tarybų sąjungos dalį lietuviškąją ir mums už tai nėra dovanojama. Mums iki šiol yra keršijama.
Kas keršyje? Voratinklis. Kuris nuostabiai. Kagebistai. Kagebistai, kurie patys jums keršyje, kadangi gavo tokiam užduotį atkeršyti ir praktiškai tos LDDP, šviesios LDDP, nebeliko dabar. Mesgi turim iškamšą tai, kas yra socialdemokratai dabar. Tai yra, nu, jokių būdų negali vadinti tuometinės LDDP, kuri nebuvo agresyvi, reiškia. Nebuvo agresyvi, iškentėjo, absorbavo tą neapykantą, atlaikė berečių tas atakas, užpuolimus fizinius. Aš prisimenu Telšiuose, Panevėžy nuvažiuoja, taigi fizinė agresija. O Šiauliuose net buvo sprogmo padėtas. Beje, Brazauską tai bandė susprogdinti ant scenos. Taip, taip. Gerai, kad jo tuo metu nebuvo. Ir iki šiol mes neįsiaiškinom šitą. Nors Šustauskas tiesą prisipažino, taip? Dėl ne, ne, jisai prisipažino dėl Kryžkalnio. O apie tą sprogmenį, tai taip, žinokit, apie tą sprogmenį, kas ten padėjo ir kaip aš galiu pasakyti, radau pažymą, skaitydama medininkų bylą ir iš jos buvo išskirta dalis, kuri buvo užslaptinta tam vadinamajam KGB archyve, tam ypatingajam archyve. Ir dalį labai ilgai buvo užslaptinta, tačiau po to, kažkaip nežinau tenai, ar čia jau daug metų praėjo, ar ką, Valstybės saugumo departamentas išslaptino ir aš nuėjau susipažinau, kadangi kai įvyko medininkų žudynės, tyrė ne tik tai Lietuvos prokuratūra, bet tyrė ir tuometinis KGB. Ir ten buvo sudėtos visokios pažymos ir ne tik tai tos pažymos, ir ten toj byloj ir antrojo tuometinio žvalgybos, ten to departamento pažymos, ir ten būtent buvo viskas detaliai aprašyta apie tą sprogmenį Šiauliuose. Kai įvyko ten su pavardėm viskas, tai aš pamačiau, kad reiškia pavardės buvo, reiškia duomenys visi buvo ir KGB tos duomenys turėjo ir Lietuvos tuometinės struktūros turėjo. Bet matyt, kadangi tenai figuravo tam tikri, sakykime, žmonės susieti su jau nepriklausomos Lietuvos prokuratūra giminystės ryšiais, tai buvo šitas sprogmuo, na, tas incidentas, sakykime, tas įvykis užglaistytas ir ta byla buvo, taip matyt, paslėta. Kas gali paneigti, kad tai buvo organizuotas teroristinis aktas, Šiauliuose turiu galvoje. Šiauliuose, taip. Sunaikinti, reiškia, LDDP vadovybę. Tai kur mūsų inteligentai? Inteligentai. Taip ir buvo. Kurie pasakytų, palaukit, ar jūs matėt, kad LDP uždarytų bent 15 parų nors vieną beretę? Mes turėjom demokratiškumo tą jausmą, žinojom, kad mums reikia iškentėti tą, reiškia, berečių ataką. Tik mes tuo metu taip gerai, kaip dabar aš, pavyzdžiui, taip, suvokiu, nesuvokėm, kad tai yra voratinklis. Tuo metu nesuvokėm. Aš dabar kuo toliau, tuo mane aiškiau darosi, kad jeigu dvariškis, tai jis kažkokiu būdu yra susijęs su voratinkliu. Aš tai galiu pasakyti, kad matyt... Teisėsaugoje, žurnalistikoje. Jo, daug kur. Ir politikoje. Ir aš tada tik tai pagalvoju, aš pradžių, kai aš pamačiau tas medžiagas, galvoju, kodėl čia dabar tas sprogimas, reiškia, Šiauliuose įdėtas į tą medininkų bylą, ar ne? Ir ta paskui aš tai, bet reiškia, buvo tokia kaip viena iš versijų irgi nagrinėjama, kad čia galėjo būti tie patys, kurie bandė ten susprogdinti LDDP lyderius Šiauliuose. Taip. Tai va, čia tas voratinklis veikia Lietuvoje. Ir iki šiandien, ir žiūrėkite, dėl ko jisai buvo, jis sako, 15 iš pradžių metų slaptinta, paskui 75 metams, bet jūs įsivaizduokit, kaip Lietuva apsivalytų, kokią atmosferą čia pasikeistų, jeigu visi šitie buvę, bet dabar tampomi, ir kurie gali būti šantažuojami, jeigu jie būtų paviešinti. Tos pavardės. Jūs įsivaizduokit, na, nes taigi yra ir pramogų pasaulis, ir žurnalistai, ir politikai, ir kaip mes sakėme, ir tenai gal buvę ten tėvai ar seneliai. Taigi tai yra toks šantažo įrankis. Taip, taip, taip. Suprantat, čia yra sistema. Jūs įsivaizduojat kitą tokią valstybę ar tautą. Aš nuolat
kas sakysim, pusmetį ar metus, sakau, nėra labiau sukvailintos tautos Europos Sąjungoje kaip lietuviai. Nu nėra, aš tikrai nuoširdžiai tą sakau, tyrinėjau. Žiūrėkit, tai ar gali būti kita tokia valstybė Europos Sąjungoje, kur valstybės saugumo departamento, nepriklausomas Lietuvos, vadovas yra buvęs KGB rezervo karininkas? Tai yra Pocius, taip, mano studentas. Taip. Jūs nežinojat, ar ne? Ne, aš žinau jau seniai šitą. Bet kai jisai buvo studentas, ne, ai, dar ar jis gal, buvo, dar nebuvo? Tuo metu aš tuo metu nežinau. Nebuvo, ko gero ne. Va, toliau, užsienio reikalų ministras. Irgi atsargos KGB rezervo karininkas. Ar jūs įsivaizduojate kokį nors kitą Europos šalį, kurioje tokias pareigas gali eiti žmonės susiję su voratinkliu, su KGB? Tai, žinokit, mes dar kai ko nežinom. Kai Lietuvoje įvyko iliustracija, juk iš tos buvo nuspręsta, kad nereikia prisipažinti buvusiems milicininkams, visokiems operatyvininkams, kadangi jie dirbo pagal savo darbą. Na, statutas. Pagal toks statutas, ar ne? Bet tenaigi buvo ir slapta bendradarbiaujančių su KGB. Buvo daug atvejų, už legendavimų, ar ne? Kai, pavyzdžiui, buvusios visokios ten ir milicininkės, ir nemilicininkės, kurios pagal saugumo liniją turėdavo būti tom priedangiminėmis žmonomis, vyrai nieko neįtardavo, tai vieną čia įkiša, kitą čia įkiša, jos ten ir vaikus saugina, po to ateina sąjūdis, KGB atšaukia ir tada jau jos eina į sąjūdį, ar su sąjūdiečiais, ar ne, ir jos toliau aktyviai, gražiai gyvena. Tai, pavyzdžiui, Lietuvoje apie tą liniją niekas nekalba. Bet, kai tu pasižiūri šiandien į tas pavardes, nu, ar ne, kai tu žinai tas visas legendas, ir tada vėl galvoji, kaip Lietuvoje visa šita viešoji erdvė, ir ne tik tai viešoji erdvė, prašviesėtų, išsivalytų, jeigu jų paslaptis nebūtų saugomos tam pačiam, reiškia, uždarytos 75 metų. Taip. Ir aš grįšiu prie sąjūdžio. Taip. Romualdas Ozolas savo prisiminimuose rašo, kad iniciatyviniai grupiai buvo 12 kagebistų, nu jo manimo. Taip. Tai jis galėjo kokią nors inteligentišką formą, kaip versiją, išvardinti tuos 12 žmonių. Ten buvo 19 komunistų ir 12 kagebistų. Nu, kiti atsitikinai patekė, reiškia, žmonės. Netičiukai, ne? Tai jeigu, sakysim, Ozolas, Juozaitis, Radžvilas, jeigu jie nepriklauso tam ratui, jie turėjo kovoti už išviešinimą. Bet, žinot, parašiau, tai tegul čia dabar, reiškia, kiti aiškinasi. Ne, tu atsistoji į priekį, sąjūdžio, taip, buvo iniciatyviniai grupiai, taryboj ten ir taip toliau, užimėjai aukštas pozicijas, tu turėjai kovoti už valstybę. Netiduoti va tiem žmonėm valdymo sąjūdžio, o po to ir aukščiausios tarybos, nes tai buvo kovos dalis, o mes, žinot, inteligentiškai rankas nusivalėm ir maždaug čia dabar be mūsų. Mes savo padarėm. Ne, jūs savo tik pradėjot. Jūs iškėlėt, jūs tauta iškėlė ir jūs turėjot kovoti iki pabaigos. Jūs pažiūrėkit kovo 11-osios, reiškia, prezidimą, kai jie ten šeši, kiek jų yra. Tai man tik vienas nekelia įtarimo. Žinote, man vėl tokia mintis, aš galvoju, kažkaip, na, Seime visą laiką užblokuojamas KGB šitos agentūros, tų slaptų visokių bendradarbių, kurie prisipažinė išviešinimas, ar ne? Bet vis tik tai, na, būtų labai įdomu, jeigu kas organizuotų, pavyzdžiui, referendumą. Tai, žiūrėkit, kaip mes visi pamatytumėm, kurie šoktų prieš? Tik tai pasiimi tada sąrašą? Ir be tų ten 70 Seimo narių Seime, kurie buvo prieš išviešinimą? Ir visi pamatytum visą erdvę ir jie visi, žinokit, pasirodytų. Jeigu būtų,
toksai dabar, sakykime, referendumas, tik tai rašyk pramogų pasaulis, politologas, sociologas, koks nors žurnalistas, ten žurnalisto vaikaitis, dar kas nors ir ten, tai mes viską susirušiuotume, patys nereikėtų niekada net žinoti to įstatymo. Visi save demaskuotų. Pradėkim nuo tų 73. Nu. Viešumas yra galinga. Taip, viešumas. Pavyzdžiui, aš čia prasme aukštai vertinu Masko, Ilono Masko pastangas išviešinti Amerikos tą politinį gyvenimą. Taip. Tai jeigu mes paskelbtume tuos, kurie balsavo prieš KGB sąrašų išviešinimą, jau turėtume 73 žmonės. O po to galim pradėti jų klausėti. O kodėl jūs tai balsavote? Juk jūs visai teisingai sakote, mes laisvesni pasijūtume. Dabar mes visi esam voratinklyje. Taip. Tai tas voratinklis mus valdo. Taip, dabar įsivaizduokit, dabar jeigu pas manęs ten, arba būtų kas nors ar neteitų, sakytų, nuklausy Gorienę, jeigu ten tu dabar čia leisi tiems ir tiems kalbėti, jeigu tuos įsileisi, jeigu liesi tokias temas, tu žinai, va, mes turim medžiagą ant tavęs ar ant tavo ko nors ten šeimos. Tai aš čia vajetau, aš čia kokius aš ditirambus gėdočiau, nematyčiau, nei gnyčiau tų visų kainų, lenkščiausi, melščiausi, kaip ir čia daug ar ne, ten tų mes žinom, ar ne, viešoje erdvėje. O kai esi laisvas, kaip sakau, be savo grandinių nieko neturi ką prarasti, nu laisvas, nu nėra tų KGB jokių ten tų grandinių, niekas tavęs negali pašantažuoti. Tai iš karto matosi, kuris yra laisvas, bet jeigu kuris yra nelaisvas, tai mums reikia išsiviešinti. Pradėjant nuo 73 Seimo narių. Taip, žiūrėkit, Latvija pasidarė, jinai nesugriuvo. Tikrai nesugriuvo. Estija nesugriuvo, labai anksti pasidarė jie ten tą iliustraciją ir jie nesugriuvo ir jie kaip jie toli nuėjo. Nu, o pas mūsų 75 metam. Ir žiūrėkit, va, jūs kaip pakalbėjote apie užsiminėt apie Eloną Maską, jis tai kaip perėmė Twitterio valdymą, ką dabar sužinojom, pasirodo, išsiaiškinta, kad nuo 2016 metų Twitterį platformą kontroliavo net 80 FTB agentų. Tai koks tenai laisvas žodis, tai buvo totali cenzūra ir jie dirbo Twitter viduje. Ir siekia išnaikinti, cenzūruoti, jiems ten nepatinka čia informacija ir panašiai. Tai dabar čia va vienas politikas neseniai buvo pas mus laidoje, tai jisai, aš jau galvoju, kad čia yra pasibaigę. Čia jisai pasirodo ten, reiškia, susitiko irgi ten su vienu savininku vienos didelės žiniasklaidos priemonės. Tai sako, kodėl, sako, tu niekada, va, mūsų partija va, siunčia pranešimus spaudai, kodėl niekada nepaskelbėt? Nu, sako, va, buvo saugumiečiai, pasakė, čia sako, milijonių. Dabartinis VSD vadas kas yra? Landsbergio apsaugos, reiškia, žmogus. Tai vien to pakanka, aš nesakau, jis blogas, geras, vien šita pozicija, o vis tiek apsauga yra kaip čia, vos ne šeimos narys buvo. Taip, jis vadovauja valstybės saugumo departamentui. Jūs vizuojat? Kaip mes įklimpę, kaip mes suvinioti į tą voratinklį. O sakysim, kad viskas jau pasibaigė, žinokit, seniai. Ne, aš tai manau, kad tai anksčiau ir vėliau baigsis sprogimu. Nežinau kada, bet tai turi baigtis, nes visi autoritariniai režimai, visos huntos nueina į praeitį. Anksčiau ir vėliau vis tiek ateina pabaiga. Nes ta neteisybė, kurioje mes praktiškai skęstam. Juk kas yra, reiškia, žmogus? Tai yra žmogus, kuris gyvena informaciniai arba dezinformaciniai erdvėje. Mums ta erdvė visa, va, tai, ką mes čia dabar darom, tai yra kaip žuviai vanduo. Socialinė prasme, reiškia, mes esam informacinės būtybės. Biologiškai taip ten maisto reikia, saulės ir panašių dalykų. Reiškia, mums kaip žmonėms, kaip socialinėms būtybėms reikia informacijos. Ir kadangi šitoj terpėj dezinformacija nusvirė informaciją, beje, tarybinė sistema žlugo dėl to didelį laipsnių. Dezinformacija buvo milžiniška. O, tai šita žlugs tada. Šitas. Žlugs tikrai, man dėl to nėra. Tai įsivaizduojate, šitas režimas žlugs. Aš noriu pabaigti vaikais ir anūkais. Įsivaizduojate, šitam nešvariam vandenį, šitoj terpėj, jinai nepačiupinėsi, o demokratija yra, galit pačiupinėti, taip? Ne? Pamatyti galit, išgirsti teisingumą, galit? Ne? Reiškia, bet galit suvokti. Mums neduoda suvokti, mus skandina
plėtkose, plėtkeliuose, ganduose, reiškia, purvuose tuose informaciniuose ir taip toliau. Tai aš manau, kad vat, mes dabar kritiniai situacijai, duok Dieve, kad vakarų civilizacija iš tų liberalistinių, leftistinių, reiškia, žabangų išsivaduos palaipsniui arba revoliuciniu būdu, geriau, kad palaipsniui, pagal Gandhi filosofiją, taikus pasipriešinimas blogiui ir mes tą pamatysim. Gaila, kad žmonės to nesuvokia, žinot, jie nesuvokia, kad reikia eiti į rinkimus, aš nieko negaliu padaryti, sako 3 milijonai lietuvių. Taip. Aš nieko ne... Taip, tu po vieną nieko negali padaryti. Bet 3 milijonai gali labai daug. Tai vat kaip padidinti piliečių skaičių pasų nešiotojų sąskaitą. Daugumagi mūsų žmonių yra paso nešiotojai. Tai pasą turi, tai jam duok tą, to duok aną. O tu iki rinkimų gali nueiti ar ne? Ir, iki tos urnos, iki rinkimų. Ir sakysim dabar merus išrinkti, nu, kad būtų ūkiškas, Vilnius negali pasistatyti stadioną per 30 metų. Tai čia, reiškia, Kauno stadionas yra paminklas Vilniaus merų neūkiškumui ir neorganizuotumui. Aš tai, žinokit, pajaukausiu šitoje vietoje, kad turbūt nesuprojektuoja, nežino, kiek austėjos ten mokyklui tą stadioną įkišt, supranti, būsimų ir vaikų darželių. Tai ten matyt, nekaip ten tie projektai. Išgrininkim, stadioną turim? Ne. Neturim. Viskas. Viskas. Reiškia, 30 metų nesugeba Vilniaus miestas, turtingiausias Lietuvoje miestas. Bet jis sugeba finansuoti privačius vaikų darželius, privačią mediciną, privačią švietimo, reiškia, sistemą. Ir sugebėjo nugriauti stadioną, kurį turėjo. Ir dar profsąjungų rūmus nugriovė. Ir tu jas išpjovė, ir paminklų nugriovė. Net keletą. Dabar jau kaip pritruko, į kapines įsiveržė. Griauti tai nestatyti. Taip. Taip, laidojimo vietas įsiveržė. Čia yra iš tikrųjų šventvagystė. Reiškia, tu veržiesi į kapines 50 kartų pagalvok prieš verždamasis. Nes visose civilizacijose mirusiems žmonėm turi būti suteikiama ramybė. Ir neturi, reiškia, čia žaisti su tais paminklais, kapinėse ypatingai. Mesgi jau neturim tų paminklų, kurie kažkada taip agresyviai demonstravo praeitį, taip, tarybinę. Nėra jų. Tai pritruko į kapines. Nu, civilizacijos aš čia nematau niekiek. Ir krikščionybės nematau. Ir tai daro Krikščionių demokratų partija. Na, tai jie pasitvirtino savo programoje, jie dabar tą vadina desovietizacija, ir jie tai pasitvirtino savo programoje visą šitą griovimą. Bet jie visą tai daro sovietizuodami. Žiūrėkit, aš, kadangi esu vyresnio amžiaus, aš prisimenu, kaip buvo kalbama apie Smetonos laikus. Juodi tie laikai, totaliai juodi. Buržuaziniai ten nacionalistai visokie auginami, baisus kapitalizmas. Nieko šviesaus. Tai dabar mes nieko šviesaus nematom tarybiniam laikotarpį. Buvo pasmetona šviesų dalykų, buvo tamsių, buvo šviesių, buvo ir tarybinis laikais. Ypač, reiškia, jau, sakysim, 7-8 dešimtmetį. Nu, buvo gerų dalykų. Daug ką iš infrastruktūros mes paveldėjome. Jeigu viskas būtų buvę taip blogai, tai turbūt ir sąjūdis nebūtų susikūręs. Jo, tai iš kur tada, iš kur būtų tie aktyvūs žmonės, išsilavinę žmonės. Išsilavinę, patriotai, na, tai iš kur tada jie būtų atsiradę? O dabar su išsilavimu yra blogai. Nes aš turiu tokį posakį, kurį aš perėmėjau iš kolegos, sako, kur Lietuvoje gauti universitetinį išsilavinimą? Noriu paaiškinti, universitetinis yra universalus išsilavinimas. Nors tu ten, sakysime, esi chemikas, bet tu gauni ir kitokių ten disciplinų, filosofiją, sakysim, ekonomikos pagrindai, politologijos pagrindai, teisės pagrindai, visi turi gauti, visi, nepaisant. Tai tada mes turim universitetą. O jeigu jis tik tai sėdi laboratorijoje, tai jis technikumo, kolegijos.
absolventas. Jis negauna universitetinių žinių apie visuomenę. Elementariausiai, todėl mes ir esam šiandien blogesniai būsenoj negu, sakysim, kokiais nors 87 metais. Tai jūs pasižiūrėkit, jeigu, pavyzdžiui, dabar, ką mes galim kalbėti apie Lietuvą, jeigu Vilniuje jau 2 savaitės streikuoja autobusų vairuotojai, troleibusų vairuotojai, žmonės po valandą -10 ir daugiau šaltyje turi laukti autobusų troleibusų vien dėl to, kad Vilniaus valdžia, tai yra Laisvės partija ir Šimašius, konservatorių Benkunskas, nemoka ir nesprendžia šitų problemų. Ir jau 2 savaitės, įsivaizduokit, na, iš pradžių jie net nenorėjo net kalbėtis. Dabar perskaičiau, kad va, jis, matai, Šimašius eis kalbėtis, reiškia, pats neturi proto, ar ne, galim taip suprast, pats nesugeba išsispręsti problemos, jis tai eis pas premjerę pasikalbėti. Kalbėkis su vairuotojais. Tai tu kalbėkis su vairuotojais, tai čia pravaigo problemos piniguose. Palaukit, tai štai, va. Tik 37 vienas. Milijonus duodavo dabar. Tai dar čia, įsivaizduokit, reiškia, buvo dabar laidojimo, ne laidojimo, bet reiškia, kai žmogus kažkur ar ne tenai numiršta, ar stoteliai, ar avarijoje, na, yra tokia, toks konkursas, tai yra perkama paslauga, kad tą žmogų tenai nuvežė, tenai į morgą ir visą kitą. Tai ne, ir laimėjo firma, kuri nemokamai pasiūlė šitą paslaugą. Vilniaus savivaldybė pasirašė sutartį, bet nesinaudoja. Nes jį geriau mokėti už tą paslaugą grindai, kuri nelaimėjo šito konkurso, tai geriau tos pas 75 tūkstančius tenai mokėti, tai, reiškia, pinigai yra taškomi. Reiškia, tu gali sutaupyti, tu gali tuos pinigus, tai tu panaudok, ar ne, tuos pinigus, vat reikia, nėra troleibus autobusų vairuotojams, prašau, pinigai yra, bet ne. Ne 37 milijonus, vat tik ką daviau. Pasiimkit ir išdalinkit, kam taip, reikia, mokytojams, taip, vairuotojams, taip, gydytojams ir taip toliau. Pasirodo, pinigų yra, nu, jų nėra daug, nesam turtinga šalis, bet 37 milijonai eurų yra šiokia tokia suma. Kodėl mes nekovojam, vat, mes neturim, reiškia, tokio kovotojo už kiekvieną eurą? Neturim. Vilnius, pabrėžiu, yra turtingiausias Lietuvos miestas. Taip. Reiškia, Kaune nestreikuoja, Šiauliuose nestreikuoja, Vilniuje streikuoja. Kažkas čia yra negerai. Reiškia, nori pademonstruoti savo galę. Čia vat primityvių žmonių tokia savybė. Aš valdžia, a jūs čia esat niekas. Čia juk šita poza. Neik pas premjerę, eik pas vairuotojus. Nu, ne dievas, ne caras. Taip. Na, eik ir susitarsi. Na, karūna nukris, ar ne, jeigu su vairuotojais pasikalbėsi. Ir čia yra liberalai, čia yra ne kas nors, čia liberalai, Laisvės partija. Ir jie negali nusileisti iki, reiškia, žmonių. Iki paprasto žmogaus, ar ne, pasikalbėti kurių paprasto žmogum. Realios pajamos mažėja, juk tai, ką padidina, tai suvalgo infliaciją. Infliacija, būtent. Būtent. Aš kaip ekonomistas stebiuosi. Taip. Dešimtis metų Lietuvoje nėra naudojama realių pajamų sąvoka. Nu, ten mano alga išaugo nuo 1000 iki 1100. Nu ir kas? Jeigu kainos padidėjo 20%, tai aš realiai dabar gyvenu blogiau, negu gaudamas 1000. Nors gaunu 1100. Realios pajamos mažėja. Realios pajamos gyventojų mažėja. Kadangi infliacijas suvalgo visą tai. Ir mes nesugebam to pajausti, neturi emocinio intelekto. Juk Švonderis yra žmogus, kuris neturi emocinio intelekto. Jis nelabai jaučia savęs ir ypač nejaučia kitų jausmų, jo padėties. Nemoka įvertinti blaiviai su atjauta kito žmogaus padėties. Tai ką tai vairuotojai iš gero gyvenimo čia streikuoja? Nemanau. Tikrai. Tiesiog realiai darosi vis sunkiau išgyventi, o tu čia nesugebi sutvarkyti. Reiškia, problemos tai kaupiasi miesto metu. Visa tai sukuria bendrąjį blogį Vilniaus miesto mastu ir neatsiranda nei intelektualinės, nei politinės jėgos, kuris pasakytų, baikit jūs tą
streiką. Vilnius yra turtingiausias miestas, jeigu turit, reiškia, privatiems vaikų darželiams ir mokykloms, tai manau, kad pinigų turit turėti ir transportui. Ir aš skaičiau komentarus, va, žmonės sako, tai jie sako jiems, tai sako, galvos neskauda tenai tiems Vilniaus valdžiai. Jie sako, savo mašinų važinėja, tai jie sako, mūsų nesuprastų, kurie mes stovim po valandą laiko ir šalam autobusų stotelį. Bet jie ne vairuotojus kaltina, aš kiek skaičiau komentarų, žiūrėjau, tai ne. Čia būtent Vilniaus valdžia, sako, jie nesikalba, jie nesprendžia problemų. Iš pradžių, taigi iš vis ten įjungia, kaip taip liaudiškai kalbam, durnių, nesikalbėsi mane iš vis. Nu, paskui jau liktai jau ten pradėjo kažką, dabar toliau vėl. Ai, čia ne. Aš tai dar, žinot, ką matau, dar tyčiamasi iš tautos. Vat, jeigu iš tikrųjų vyksta lietuvių valstybės ir tautos sumenkinimo, sumenkinimo, jeigu vykdoma tokia programa. Bet taip jaučiasi. O aš tikrai neatmetu, kas gali paneigti. Reiškia, ką, durininkas, jeigu jūs leidžiatės, reiškia, kad su jumis taip elgtųsi, jeigu jūs mus išrenkat tokius, tai mes su jumis taip ir elgiamės. Dar kartą kartoju, kol lietuvis nesuvoks bendrojo gėrio, nesuvoks valstybės kaip bendrojo gėrio kūrėjo, kol nesuvoks, kad valdžią mes renkam ne pagal ūgį, svorį, ten grožį, centimetrų balsą. Dabar ar ne? Ja. Centimetrai, tai, kuris aukštesnis, ja. Tas ir laimės prezidento rinkimus, ne, ja. Ne va, tai lemia centimetrai. O aš sakyčiau taip, gali būti mažas, plikas, storas, kad tik valdytų situacija, kad jis rūpintųsi, tarkim, miestu, kad transportas būtų, kad ūkininkas būtų toksai. Kad būtų, reiškia, vaikų darželiai statomi, mokyklos ir kad privatus verslas medicinoje ir švietime yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Kas atsiranda apie švietimą keliais žodžiais? Taip. Reiškia, tautai visada naudinga, moderniai tautai, 21 amžiaus tautai, kad visi gabūs vaikai mokytųsi. Dabar, jeigu turtingoje šeimoje, kad ir negabus, tai tau vis tiek kažkokį diplomą sukombinuos, bet kad tu neturi kvalifikacijos. Taip, kilmė tavo gera, tėvai turtingi, diplomus kažkokiu būdu gavai, o kur gabumai? Mes gi naikinam. Viena pagrindinių atrankos principų tai yra meritokratija, tai yra kilima laiptais pagal nuopelnus, pagal gabumus. Tai jeigu, reiškia, neturtingų žmonių vaikai nesimoko, beje, vat, čia buvo tarybiniai sistemai, visi galėjo mokytis. Visi galėjo mokytis, net iš proftechnės, sakysim, koks nors Vytautas Šimėnas pateko į universitetą, taip, jis pas pasakojo. Nu, žinokit, tai žurnalistika buvo sunku. Į žurnalistiką aš įstojau ne iš pirmo karto ir jau nepriklausomai Lietuvoje. Aš kalbu apie principą, kad patekti, kad gauti aukštą išsilavinimą visgi buvo galimybės žymiai didesnė ir iš bet kurios visuomenės vietos, o tai vadinasi socialinis mobilumas. Beje, vat, net Romos imperijos, kai istoriją skaitau, sako, reiškia, paskutiniais gyvavimo dešimtmečiais neveikia liftas tas, kad pagal gabumus žmogus kyla aukštin. Ilgą laiką romėnai žiūrėjo, kad kvailiai ir nedoreliai nekiltų karjeros laiptais. Tai dabar mes turim... Pas mus priešinga situacija. Pas mus įdinga atranka. Ir prasideda dar nuo mokyklos. Ir žinokit, jau paaugliai apie tai kalba. Man teko kalbėti su paaugliais ir žinokit, jie sako, čia sako, turi sako būti, sako, jeigu nori kažką Lietuvoje pasiekti, ypatingai politikoje, tai sako, turi sako būti durnas. Ne, tai kadangi durniai, atsiprašau, valdžioje, tai tu esi savas. Sėdi, taip, nu, ar taip. Užduokim savo klausimą, ar padarus, protingas žmogus gali priklausyti dabartiniai valdančiai koalicijai? Nu, aš neįsivaizduoju, aš įsivaizduoju, kad konservatorium galėjo būti ten 93-ais, 4-ais, 5-ais metais, nu, ką, kovojom čia mes taip. Su komunizmu, čia dar galėjai nesusigaudyti. Taip. Bet vėliau tai darėsi visai aiškiau,
kad čia yra tik širma, iš tikrųjų tai yra priedanga, ta kova su antikomunizmu, ten antirusiškos nuotaikos ir taip toliau, čia yra priedanga pridengti savo, reiškia, nekompetenciją ir savo politinės pretensijas ir galbūt vykdyti ypatingą misiją sugriauti Lietuvos valstybę. Ir žinokit, dabar... Jeigu toks užsakymas kažkur yra. Bet jūsų nuomonė, toks, sakot, jeigu toks užsakymas yra, bet tai yra labai panašu, kad yra vykdoma tokia programa. Požymiai yra. Kadangi aš... mes tiesiog va, čia bėdi ir tu matai, kad na, per visas sritis. Ja, planingai. Matot, viešoje erdvėje yra pakankamai duomenų. Atsimenat, varatinkliui va žiūrit, tai visose sferose, žurnalistikoje, net mene ir taip toliau, tu matai tuos varatinklio žmonės arba jų vaikus ir anūkus, taip? Jeigu turi įsilavimą ir nesi, reiškia, kaip čia, labai žioplas, tai tu matai, kad atranka pagal šitą principą. Nu, matukas kitokių principų negalėjo patekti į politiką. Gebėmų jokių neturi. Nesakysiu pavardės, kadangi iš karto prasidės jūsų kanalo persikėjimas. Žinot, tokių matukų šiaip jau, žinokit, yra visur. Ir aš, pavyzdžiui, irgi ten pasižiūri, aš kaip sakiau, ne iš pirmo karto ar neįstojau. Ir aš atsimenu, dar toksai dalykas buvo pradžioj stojant, dabar tai nėra, tada buvo mandatinė komisija. Tu galėjai blizgančiai išlaikyti egzaminus. Ir aš prisimenu, kai ateinu, ir man rodo tokį vieną. Sako, žinai, o jisai gavo prasčiausią pažymį, o aš gavau geriausią. Ir man sako, žinai, aš mergaitė iš provincijos, be jokių tenai, žinai, stogų, be jokių tenai, nu, kaip tengi yra, tenai tėvai, vaikai ir taip toliau, ar ne? O čia tokia... Tuo metu jau aukštajam mokslė, ypač stojime, buvo korupcija. Turim taip, tą aiškiai pasakyti. Ir čia tokia stovi, tokia nabakė, žinai, tam mandatiniai komisija ir man sako, tai va, žinai, bandyk kitais metais, žinai, va dabar šitą reikia išgelbėti nuo nu, kai gaudė ten į sovietinę ten tą armiją, tai va dabar tu bandyk kitais metais, o dabar čia į tavo vietą jį. Ir aš sekiau, ir aš visą laiką stebėjau, kokias jo karjera ir kuris yra dabar. Ir kokia jis dabar įtaka turi, kuris yra pastatytas į kokį postą, ir kuris tai yra, ir jis tai labai labai reguliuoja, sakykim, tą na, viešąją erdvę, turi didelį įtaką viešosios erdvės kontroliai, kad kas ko nepasakytų. Ir tada jis buvo ir aš taip žiūriu, privilegijuotas ir dabar. Ir tada aš taip žiūriu ir sakau, nu, ir kas tada ten tave už tos rankutės atvedė? Nes aš tai žinau, jis šalia manęs stovėjo toj mandatinį komisiją, žinai. Tai aš manau, kad žinokit, čia tas apsivaliumas jisai vis tiek ateis, nes ateis. Dabar per daug yra... Neišvengiamai. Jau kritinė masė, jau žinokit, jau kaupėsi. Jau čia nedaug tų lašų trūksta, kur mes jau patys, man atrodo, susidėliosim tas visas pavardės, o jeigu dar tą KGB tenai dėl tų KGB išviešinimų kas nors inicijuotų referendumą, tai tik tai žiūri, klausaisi radiją, žiūri televizijos laidas. Ir kas tik tai prieš? Pavardė. Kas prieš? Pavardė. Ir tada žiūri. Aha, o tu tenai buvai palauk įkišta mergytė, kai tu buvai ten milicijos operatyvininkė. Aha, o tave ten saugumas tenai pakišo ne prie tokio diplomato į užsienį išsiuntė sugražino nepriklausomybės priešaušryje. Aha, o tu berniuką, ne, tenai važiavai, dirbai žurnalistu ir išvažiavai ten iš švedijos ataskaitas rašyti paskui KGB. O tu, ir mes viską tik tai pamatom ir tink. Ir patys susidėlioja. Šitas bus. Šitas neišvengiamai bus. Manot, galim kitaip dar pasakyti. Vat buvo Stalino represijos. Dabar Rusijai, pavyzdžiui, to atvirumo žymiai daugiau. Ir mes žinom, kas kaip reiškia Rusijai. Taip? Ateis laikas, kai mes žinosim, nu, išdavė ten kankino ir panašiai. Tai mes anksčiau ir vėliau sužinosim tikrasias biografijas iš tarybinio laikotarpio. Kodėl šiandien mes neturim tikros tarybinių laikų, vat, po karinio tarybinio laikotarpio istorijos. Kadangi ten mes pamatysim, reiškia, šaknis vat, dabartinių. Nu, pavyzdžiui, mes arti 10 profesorių pretendavom į Seimą čia. Taip. 20 metais. Tai į Seimą pateko tik 2. O, sakysim, aš ir ten kiti. Kodėl?
Jie priklausė tarybiniai nomenklatūrai. Jų tėvai aukšto lygio. Jūs ir kiti sakot, patekot, ar nepatekot? Mes tai nepatekom. Sakau, va, du patekom. O jie pateko vien dėl to, kad jų tėvai, abiejų tų profesorių, buvo nu, aukšto lygio tarybiniai veikėjai. Prantat, tai čia yra tik detalė, čia smulkmena. Bet rodo, kad atranka vyksta ir šiandien pagal šitą principą. Jeigu tavo tarybiniais laikais kažkoks buvo veikėjas, o dar geriau žmogus su slapyvardžiu. Oi. Nu, iš bėdos rezervistas gerai. Gerai. O ką darysi? Ką darysi? Jeigu pritrūksta jį tada jau, nu, gal prezidentė nebūsi, bet Seimo pirmininkė tai pabūsi. Ja. Tai įsivaizduojat, mes turim, reiškia, Seimo pirmininkė arba frakcijos seniūnė, kurių šaknis yra spec tarnybose. Bet žinokit, mes dar niekad nešnekam Lietuvoje apie dar vieną dalyką. Taip. Ar kas nors girdėjote, kad norint tapti KGB agentu, dar reikėjo būti kandidatu į KGB agentus ir tave dviejus metus tikrindavo? Ir buvo bylos KGB kandidatų į KGB agentus. Ir buvo žmonių, kurie nespėjo tapti KGB agentais, bet jų buvo sąjūdyje, bet jie netapo vien todėl, kad nu, nespėjo, nes buvo paskelbta nepriklausomybė. Dar tų dviejų metai nebuvo praėję. Ir čia man pasakojo žmogus, kuris tas bylas išvežė į Maskvą. Tai kiek dabar tokių dar yra tampomų? Tai mes tik tai kalbame apie KGB agentus, apie KGB rezervistus, o kandidatai į KGB agentus. Tai nes buvo tokių, kur labai norėjo, kurie patys norėjo būti ir jos ten tikrino, taigi ten tu nepaimi iš gatvės, sako ten, oi, ten buvo irgi atranka tenai, taip, oi, tenai. Stebėjo, pokalbiai vykdavo ir konspiraciniai būtų ir visa kita. Ir užduotis, taigi patikrinimai vyko, ar tu tikrai būsi tenai tas geras KGB agentas. Dar viena neliečiama tema, kurią taip. Mes ko gero pirmą kartą viešo erdvėje paliesim, tai yra politiniai kaliniai ir tremtiniai. Aš visą laiką stebiu tuos Ariogalos renginius. Taip. Ir vis tiek kažkaip instinktyviai jauti pagarbą. Taip. Nu, žmonės nukentėjo. Bet kai aš matau tarp jų žmonės su slapyvardžiais, kurie jie yra gerbiami, švente. Taip, tada užduodu klausimą, kaip taip galėjo būti. Ir aš čia su vienu savo kolega taip prie kavos kalbėjom ir jis sako, palauk. O tai tu galvoji, kad politinių kalinių ir tremtinių neverbuodavo? Sakau, be abejo, kad verbuodavo. A tai tie verbuodavė negalėdavo, reiškia, jie organizuoti, juos kažkas, reiškia, suvedas, padaro nedidelį tinkliuką ir jie perima vadovavimą šitom organizacijom. Kaip ir kitom nevyriausybinėm organizacijom. Ir suprantit, vat ta gerbiama organizacija, gali būti, nesakau, kad taip yra, vadovaujama žmonių su slapyvardžiais. Ir tada paaiškini, kaip gali atsirasti, pavyzdžiui, jeigu aš būčiau politinis kalinys, aš niekad nevažiuočiau. Ir ar jo gal, jeigu matyčiau, kad yra žmonės su slapyvardžiais. Žmonės, kurie, reiškia, neliustruoti. Ir dar kurie prieš išviešinimą, ar ne? Ja, ir yra prieš išviešinimą. Ir kurie yra prieš išviešinimą. Tai... Čia yra labai svarbu, nes čia vienas iš dvaro atraminių taškų, arba filiorių, kaip aš sakau, yra politiniai kaliniai ir tremtiniai, kuriems ko gero, vadovauja žmonės su slapyvardžiais. Ir mes tada matom, kad ir šita struktūros dalis yra pažeidžiama. Gal dauguma ten jų ir mažai lyko, tai, bet kita karta, reiškia, gerbė savo tėvų ir senelių atminimą ir dalyvauja toje veikloje. To labiau, kad aš manau, kad jie ten yra finansiškai skatinami, reiškia, jie palaikomi. Tai viena. Antra, reiškia, jiegi nežino šitų dalykų. Ko gero, dauguma. Ir jie dalyvauja renginiuose, kurie
nu, sustiprina dvarą. Faktiškai tai yra, reiškia, dvaro elektorato stiprinimas. Ir tai padeda pridengti savo tą penktą koloniškumą ir veikimą prieš valstybę. Žiūrėkit, ašgi tarp politinių kalinių ir tremtinių. Taip, žiūrėkit, jo, jo, jo. O palaukit. O tavo veiksmai, ką tu darai? Kodėl tu bijai, kad bus tie sąrašai išviešinti? Mhm. O kodėl tu, sakysim, niekaip nereaguoji, jeigu, sakysim, at... KGB pulkininko gimimo diena. Visa didžioji žiniasklaida, reiškia, rodo jo portretą šalia tokio gerbimo žmogaus kaip Regimantas Adomaitis. Nu, pridengti, reikia gifoną sudaryti. Tokį. Arba kitas muzikantas, reiškia, su slapyvardžiu Juozas, jis irgi, žiūrėkit, visa žiniasklaida dvaro pagarbiai, neusimindame, nors tai įrodyta praktiškai, viešo erdvėje tai įrodyta. Na, tai žinokit, tai, taip. Matot, kas darosi? Taip. Ir dalis žmonių, jie neturi laiko sekti tų dalykų, neturi laiko analizuoti jų. Ir jie tiki, kad, nu kas čia žmogus buvo KGB. Tai ir man nieko, kad tas KGB Bet yra. Ką tu dabar darai? Ką tu dabar darai? Taip, ką tu darai po to? Ką tu darai po to? Taip. O kad buvo KGB, tai aš pažįstu ne vieną žmogų, kuris buvo, nu, tokiais laikais, paskui nuėjo į verslą ir taip toliau. Nu, tai įsivaizduokit. Bet jis nesikiša. Pavyzdžiui, aš matau du, reiškia, KGBistus. Taip. Vienas, tiesiog, kuris reaguoja labai ir labai antirusiškai, taip. O kitas nereaguoja niekaip. Ir aš manau, vat, šitas elgiasi korektiškai. O tas, kuris labai puola, man sukelia įtarimų. Nors aš juos abu pažįstu. Sprendate, kodėl tu taip čia šakuosi vos ne kiekvieną dieną po postą Facebook'e? Palauk, nu, buvai tu KGB, nu, tai buvai, nu, ką darysi, tu dabar, reiškia, labai antirusiškas. Matot, kaip viskas yra sustiguota, kaip viskas, reiškia, reguliuojama ir ypač, vat, nuo karo Ukrainoje pradžios aš tą labai pajutau, kad labai daug žmonių yra nelaisviai. Ir eina į viešą erdvę. Ir aš jau 100 kartų šitą laidosią sakiau ir dar kartą pakartosiu, kad man, kaip žurnalistai, kai dar dirbau dienraštyje, man teko skaityti slaptą, tuo metu kažkada buvusią slaptą KGB pažymą, kur buvo parašyta ten Saviršina Sekretna, rusiškom raidėms, rusiškos spausdinimo mašinėlė. Instrukcija, ką kas turės daryti ten Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje tenai išskirstyti ar ne, jeigu sužlugtų Tarybų sąjunga. Ir nepaisant to, kad aš to žmonės ten, kurie buvo ten surašytos misijos ir uždaviniai, labai aiškiai matosi, kad šitie žmonės dabar yra, aš juos vadinu, penktakolonininkais ir jų veiksmai labai aiškiai rodo, nepaisant to, kad jie ten labai už nevatai, už Briuselį, nevatai už vakarietiškas vertybės, nevatai jie ten kryžim gulasi už Ameriką ir nevatai ten jie ten laksto ir čia mes labai draugaujam su demokratais, su vanagais. Ir nevatai jie labai myli Ukrainą ir panašiai, bet jų veiksmai rodo, kad jie vienas prie vieno daro viską, ką aš skaičiau toj pažymoj, kaip suskaldyti, kaip ekonomiką sužlugdyti. Ir net ten buvo datos surašytos, kaip, ką daryti, kad lietuviai nusiviltų nepriklausomybę. Ir nesvarbu, kad patys sužlugdytų savo valstybę. Sužlugdytų. Ir nepaisant to, kad jie ten gali 150 pasikeisti tautinių rūbų, ten mosikuoti, ten prisidėti tautinių juostelių ir panašiai, bet jie daro viską, kas buvo toj pažymoj parašyta. Grinai ekonominis nuskurtinimas, kontrabanda, šešėlinė ekonomika, žmonių išvarimas ir viskas, na pasižiūrėkite. Viskas yra vykdoma. Bet ar ne taip? Aš irgi mačiau tą dokumentą, tik seniai jau. Taip, nu ir kaip? Nu tai aš manau, kad atitinka tai, ką tie žmonės neva. Labai antimaskvietiški, antiputiniški daro, tai yra pagal tą instrukciją. Žlugdyti Lietuvos valstybę. Ir ten, nusivylimą gilinti. Jis yra, jį reikia sustiprinti. Taip.
Ir sakau, kadangi tenai buvo tas punktas, kad ypatingas kam dėmesys skiriamas, ten ypatingos užduotis buvusiems milicininkams, bendradarbiavusiems slapta su KGB, jūs pažiūrėkit, liustracijos įstatymė, tas punktas ir išimtas yra. Tas punktas yra išimtas ir iki šiandien va, tas, ta neįvykusi tikroji iliustracija ir yra visų, aš manau, kad mūsų tas nelaimių priežastis ir tas mūsų vystymo, valstybės vystymo stabdymas. Nes jeigu tu pasižiūrėsi, mes turbūt daug ką suprastumėm iš viešos erdvės tam tikras esančias figūras, mes suprastumėm ir kodėl ten milijonai skiriami, ir ten milijonai skiriami, kodėl yra per tam tikrus veiksmus yra ta tauta priešinama ir skaldoma. Ir sako, kaip pasakiau, nepaisant to, kad jie labai labai vaidina vakariečius. Nes ten buvo ten data, iki kada tai turi būti, ir paskui buvo brūkšnys, kad Lietuva perina į Eurazijos zoną. Sugriuvo Europos Sąjunga, Lietuva perina į Eurazijos zoną, bet iki to laiko, oi, tai ten, nu, matosi, viską jie daro pagal tą, nu, pagal tą scenarijų, pagal jiems jų tą nurodytą planą. Deja, aš kaip sakiau, aš prisimenu kryptį šitą. Ta, kryptį tai yra griovimas. Griovimas. Tai čia yra, reiškia, iš tikrųjų... Švietimas, kultūra, viskas ten detaliai surašyta. Net turizmas buvo prašytas, įsivaizduokit, ten visi sektoriai, ten ar 38 puslapiai. Ar mes turim kultūrą, ar mes turim kultūringų žmonių? Kur 700, aš, man atrodo, minėjau čia pas jūs laidoj, kur 700 inteligentų, kultūrininkų, kai mes keitėm savo abecelę ir dabar pasirodė diakritiniai ženklai? Tai čia turi būti inteligentų darbas. Aš prisimenu, kaip Petkevičius ten ir kita inteligentų grupė prieštaravo, reiškia, naftos gavybos tam bokšteliui D6, kiek aš pamenu, prieš Nidą. Taip. Suprantat, tarybiniai laikai, tarybiniai lietuviški inteligentai sukilo. Taip, tai. Taip, Liuba Petkevičiaus duktė Liudmila Petkevičiūtė irgi rašytoja. Ten keli šimtus tūkstančių parašų surinko, ten taip, į Maskvą. O jėtų, kokia buvo, kokia banga. Taip, reiškia, tuo metu taip. Rašytojas Petkevičius kūrybėje sunaikino, tai voratinklis. Taip, voratinklis. Ir svarbiausias to voratinklio žmogus nepasakė, stop, nenaikinkim, jis mano sąjūdžio bendražygis. Ne su viskuo aš sutinku, ką sako Vytautas Petkevičius, bet jis sąjūdžio žmogus, jis nuoširdžiai kovojo už šitą valstybę, bet ne, kadangi jis rašytojas Petkevičius, iš tikrųjų kovotojas, vat jis atamanas yra. Ir, reiškia, drūtas jis, Lietuvos ažalas. Ne, jis drūtas ne tik buvo kūnų, bet ir, taip, ir siela, jis kovotojas buvo. Ir jis sunaikino, įsivaizduojat, mes leidom jį sunaikinti. Aš dar atsimenu specialiai straipsnį rašiau. Įsivaizduojat, Petkevičių sunaikinam kokiu pagrindu? Kad jis ten pavadino durnių laivų, reiškia, kad Landsbergio tėvas, kitaip sakant, Gabrieliaus senelis, buvo ir Hitlerio, ir Stalino draugas. Tai už šitą frazę vaikus užtampė. Ne tik jį patį, bet paskui vaikus. Užteistė vaikus. Ir ką turėjo vaikai padaryti? Tėvo knygoje pakeisti šitą frazę, jos neiškirsi. Aš atsimenu straipsnį, parašiau, dėl to gerai prisimenu. Laukit, jeigu tėvas parašė, tai jeigu tai yra neteisybė, parašykit straipsnį, kuriame visą tai paneigė. Žiūrėkit, tėvas parašė. O kai Artūras Paulauskas atėjo į valdžią, ką sakė tie patys, kurie persekiojo Petkevičių, ar ne? Sako, kai pasakė, klausykis, sako, Artūro Paulausko tėvas, tai KGB papulkininkis, tik kaip pėstus stodavosi. Ne, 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 taigi vaikai už tėvus neatsako. Matot. Tada viskas buvo gerai. Taip. Tai, bet, o čia vaikai bet čia grinai va žmogiška prasme, taip. Sąjūdis. O, sąjūdis, tie žmonės, kurie pasitraukė, nekovojo už sąjūdžio idėją, o tiesiog, nu žinot, mes čia ne prie ko. Tai čia ir apie Juzaitį, ir apie kitus. Taip, galėjo atginti Petkevičių? Leidom daužyti Marcinkevičių. Nu, ne visi aš, pavyzdžiui, kur tik galėjau visur. Kovojau.
Bet sąjūdis ir, sakysim, mūsų signatarai, kurie po kurio laiką tai suprato, kur dalyvauja, kokiam veiksmė jie dalyvavo, išrinkdami, reiškia, Vytautą Landsbergį aukščiausios tarybos pirmininku. Čiagi buvo istorinė klaida, čia Juozaitis teisus, tai buvo istorinė klaida. Tai ne ta žmogus. Ir patį Juozaitį persekiojo tiek metų po to, ja, bet, po to kai pasakė. Bet reikia kovoti. Bet jau tu žengiai, peržengiai Rubikoną. Jau nebeik atgal, ar ne? Beik atgal. Tai mes pradėjom apie Ukrainą, kad laukia Ukrainoje didysis mūšis. Tai gerbiamas profesoriau, tai aš matau, kad laukia ir Lietuvoje didysis mūšis, tik tai kita prasme dar. Už Lietuvą. Taip, iš tikrųjų... Nes voratinklis taip apraizgės, ar ne? Taip apraizgės. Aš manau, kad čia yra du veiksniai. Pirma, tai mūsų pilietiškumas. Aš jau užsiminiau, kad Lietuvoje kol kas trūksta kritinės piliečių masės. Kas yra pilietis? Tai yra kartojasi. Pilietis tai yra žmogus, kuris pergyvena dėl bendrų pilies reikalų. Pirmiausiai dėl saugumo ir teisingumo. Tai va tokių žmonių Lietuvoje kol kas maža, iš dalies dėl to, kad autoritarinis režimas yra užspaudęs beveik visas gyslos, arterijas, venas ir taip toliau. Nes žmonės dauguma turi išgyvenimo problemų. Tu pabandyk dabar pakilti ir pasakyti, sakysim, ten operos dainininkas ar kažkokia ten smulkmena netokia padarė. Iškart jį sunaikina. Čia yra du dalykai. Sunaikina tą žmogų, kaip galima pasipriešimo, sakysim, dalyvį. Ir pasėja baimę. Visigi mato, kad susidorojimas su žmonėm, kurie nors kiek priešinasi. Va, sakysim, mokytoje ten... Nu, tai mato, bet žinokit, aš pastebėjau, kad jau prasideda atvirkštinė reakcija. Jau. Ne, ne, taip. Kalbu apie baimę. Apie baimę yra, apie baimę. Bet jau mažėja. Bet, jau mažėja, žinau. Tai čia tas pratrūks. Taip, pratrūks. Čia pratrūks. Kaip fizikoje, kritinės masės. Kritinės reikia. Masės, taip. Čia reikia kažkokio epizodo. Tokio nedidelio, žinot. Jo, reikia degtuko. Jau taip, ir nes tai, jau čia jau kaupėsi, labai kaupėsi. Jau tas labai jaučiasi. Turint galvoj, kad gyvenam ir ekonominės krizės sąlygom ir vis daugiau žmonių negali išgyventi. Tiesiog negali išgyventi, nes reikia gi vaikus išlaikyti. Juosgi reikia į mokyklą suruošti, nuvežti ir taip turiu, viskam gi reikia išteklių. O ištekliai darosi vis labiau riboti iš dalies dėl to, kad mes vykdom beprotišką ekonominę politiką. Pas musgi, reiškia, žmonės ekonomikai valdo, kurie neturi jokio ūkiškumo jausmo. Aš dar anksčiau galvojau, kad Šimonytė turi jį, nu, vis tiek ekonomikos studijas baigusi. Bet kai jinai pasako infliacija, tai jūs nepirkit, palaukit. Įsilavinęs žmogus ekonominė prasme negali tai pasakyti, nes jeigu žmonės neperka, aš čia paaiškinu premjerai, jeigu žmonės visi neperka, nes kainos aukštos, tai matot, tada verslas negali parduoti. Jeigu verslas negali parduoti, reiškia, žlunga gamyba. Jeigu žlunga gamyba, bedarbiai atsiranda. Aš tikiuosi, premjerė suprato ir aš jau netesiu, taip? Tai čia kiekvienam ekonomistui aišku, kad jeigu žmonės nevartoja ir tai daro staigiai, tai yra smūgis verslui. Myli mes jį ar ne, tai čia kitas klausimas. Ar jis civilizuotas, vienais atvejais civilizuotas, kitais nelabai, bet mes jo negalim krizės sąlygom sąmoningai naikinti ir iš premjerės lūpų tai negali skambėti. Virtuvėj, kur nors namų ūkio ekonomistė gali, ar ekonomistas gali pasakyti tą, bet ne premjerė. Arba sakysim, ką kalba apie infliaciją finansų ministrė. Jis sako, reiškia, nu, kad santupas yra infliacijos priežastis. Aš čia esu, man atrodo, pas jūs. Taip. Sakęs, nu, palaukit. Santupas tik tada pradeda, reiškia, kainas į viršų kelti,
kai prasideda infliacija. Infliacijos priežastis yra kita. Jis gali būti paklausos arba pasiūlos. Tai šiandien didelė dalimi tai yra susiję su tuo, kad ištekliai brangsta, taip, energetiniai, nes mes kare dalyvaujam. Ir brangstant ištekliams, reiškia, aišku, kad yra sąnaudos didesnės. Ir dar yra monopolija. Manau, kad konkurencijos tarnyba pas mus neveikia, jinai užsiima ne tuo, užsiima Palangos baseino ten, reiškia, privatizavimo skatinimu, nors jis yra žmonių pinigais pastatytas. Tai visa tai rodo, kokioj mes būsenoj ir žmonės iš tikrųjų vis geriau suvoks, kad šitam beviltiškam nevaldyme, čia nevaldymas, jie nevaldo situacijos. Nes valdantį situaciją diagnozuoja ir sako, mes darysim tą ir tą ir tą. Tai ką jie sako? Sako, o mes galimybių pasusivesim. Arba mes į mėgamą jį neleisim jūsų. Arba būtinai reikia paleisti narkotikus. Tai čia yra ekonomikos gelbėjimas. Narko biznio, taip, tai yra gelbėjimas, bet ne ekonomikos. Tai ką jūs prognozuojat kitais metais? Mes sprogstas voratinklis, pavyks pramušti ir prasibrauti į šviesą ir išlaisvinti valstybę, ar dar murdysimės? Aš turiu vilties, kad kiti metai ne tik Lietuvoje, bet Europos civilizacijoje sukels permainas, nes mūsų padėtis priklausys nuo to, kaip mes patys elgiamės ir kaip, sakysim, vakarų civilizacijoje. Ar ir ten liberalus pradės keisti tradicionalistai, nu, tokie kaip Meloni ten arba švedų, reiškia, dešinioji koalicija. Tai susiję dalykai, nes, žinot, kai tu matai, kad procesai kitur panašus į taviškius, tu moraliai sustiprėjai. Kaip ir sąjūdis, ar ne, žiūrėk, ne Lietuvoj pirmiausia atsirado. Taip, mes apsimetam, kad Landsbergis atėjo, sušaukė sąjūdį. Ne, Gorbačiovas, sąjūdis, LKP atsiskyrimas, vasario 7, kovo 11. Štai jums trumpai tariant tokie etapai. Ir tai buvo tarptautiniam kontekste. Pasaulis matė, kad Lietuva nori atstatyti savo valstybingumą. Ir mes tai darėm. Dabar priminkit, vasario 7 kas buvo, gal kas nors nežiūrėjo ankstesnių mūsų laikų. Laidų tai yra. Gruodžio komunistai atsiskyrė 89 metais. Vasario 7 dar senoji aukščiausioji taryba. Dar nebuvo kovo 11. Panaikino Ribbentropo pakto visus tuos dokumentus ir taip pat. 40 metų įsipareigojimus, kai mes nevastojom į Tarybų sąjungą. Viskas buvo panaikinta. Viskas panaikinta, reiškia, jau vasario 8 dieną mes gyvenam nesusaistyti. O kovo 11 tik atliktas buvo formalus viešųjų didžia dalimi. Nu, aišku, kad atsirado kitokia aukščiausia taryba, bet jinai buvo LTSR aukščiausiai taryba. Ko nenori nei prisiminti dabar. Juk buvo išrinkta pagal tarybinius įstatymus, pagal įstatymus išrinkta LTSR aukščiausia taryba, paskelbė kovo 11. Kitaip sakant, sovietiniai veikėjai paskelbė kovo 11. O dabar ką tada reiškia tas konservatorių partijos pasitvirtintas desovietizacijos planas, jie dabar jinai savivaldą desovietizuotis, kad jie save išsidesovietizuos? Tai jie pirmiausiai, jie turi pradėti nuo savęs, nes niekur tokios, aš niekad to žodžio taip nenaudoju, bet pagerbsiu, reiškia, taip, mūsų dvarą, niekur tokios sovietizuotos dvasios aš nematau, taip, kaip valdančioje koalicijoje ir dvare. Su jos, reiškia, žiniasklaida, teisėsauga, saugumo tarnybos. Teisėsaugos bylos irgi buvo išvežtos, beje, čia per Medininkų tą laikotarpį tą naktį, ar prieš tai, bet irgi vežė teisėsaugininkų tų KGB. Desovietizuoti reikia dvarą. Į Rusiją, per Baltarusiją vežė irgi. Desovietizuoti jos reikia, kad jie atsikratytų
sovietinio elgesio stereotipų, kurie, nu, tiesiog atgimė. Absoliučiai. Visiškai. Stebėtinai. Nu, viskas beveik tas pats. Kas buvo mano, sakysim, jaunystės metais. Pabandyk ką nors pasakyti prieš tarybų valdžią. Viešai. Virtuvėse taip. Viešai. Suorganizuok kokį mitingėlį. Iš karto tavo mokslai universitete baigėsi, darbas universitete baigėsi. Tu gali gatvę šluoti, buvo humaniška visuomenė, galėjo tave... Gatvę šluoti, taip. Jie nepalikdavo be duonos kasnį. Ne taip kaip su mokytoja Astra, ar ne? Jo, kad tu, jo. Duonos kasnį vis tiek duodavo. Reiškia, tu arba kurikų katiliniai, reiškia, docentas, arba sakysim, gatvė šlovėjų, tau duoda duonos kasnį. Taip, dabar mes turim... Nebandyk prieš sistemą eiti, tave sudoros organizuota jėga, gelminė valstybė su politikais, teisininkais, žiniasklaida ir nevyriausybinėm net organizacijom. Štai dėl ko reikalinga būtinai išslaptinti tuos 75 metam išslaptintus visus ten tos buvusius rezervistai ir tenai ir kagabistai ir slapti bendradarbiai. Ar jie politiniai kaliniai, ar jie tremtiniai? Nesvarbu kas, ar jie žurnalistai, ar jie kur nors ten dar aukščiau sėdi, ar dar žemiau sėdi, bet turintis įtaką, ar jų tėvai buvo, ar jų seneliai buvo, nes vis tiek dabar va, mes matom. Faktiškai yra tas toks voratinklis, jis yra šantažo voratinklis ir žmonės, čia tos laisvės tos tikros nebus, kol neįsilaisvinsim iš tos šantažo voratinklio. Ir turbūt žinot, rašytojas teisingai pasakė labai Dainius Razauskas, kad jisai Tėvynės sąjungą, sako, įvardijo kaip tautos išdavikų sąjungą. Sako, na, toksai TS iššifravimas, Tėvynės sąjunga, tautos išdavikų sąjunga, nes pagal tai, ir kur yra vedama Lietuva, mes matom, na, kaip pasakau, galima daryti pagrįstą prielaidą, kad yra vykdomas tas planas, apie kurį mes kalbėjom, kurį aš savo laiku skaičiau, mačiau. Ir aš mačiau. Ir jūs matėt, taip, kad tas planas matyti yra vykdomas. Ir ką, nenorėčiau tokia liūdna gaida baigti, bet toks noris tokio optimizmu, kad, na, nu, nepavyks, ar ne, tas planas, profesoriau. Manot, kova tarp gėrio ir blogio yra amžina. Tai reiškia, šiandien blogis atakuoja. Bet ateis šviesesnė valanda. Žmonės vis labiau prasibus, praregės, pamatys, kad nėra labiau kenkiančios mūsų tautai ir valstybė jėgos kaip Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Beje, melas prasideda nuo pavadinimo. Pavadinimas tai gražus. Žmonės praregės ir aš manau, kad susikloščius aplinkybėm, reiškia, situacija keisis. Ką aš matau iš pirmailių uždavinių, tai aktyviai dalyvauti savivaldos rinkimuose. Manęs dažnai klausia, už ką balsuoti. Tai aš nesakysiu, už ką balsuoti, aš pasakysiu, už ką nebalsuoti. Nebalsuokite už Lietuvos, tai yra Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratus. Nebalsuokite už liberalus, nebalsuokite už Laisvės partiją. Nebalsuokit man čia širdį skauda už socdemus. Nebalsuokit už vardan Lietuvos. Tai nėra mūsų valstybininkų partijos. Va šitos dvi paskutinės yra dvaro viltis, kad jiem pavyks išlaikyti įtaką formaliai kaip ir pasikeičiant jėgų santykiui Seime. Tai dabar šiandien kalbam tik apie savivaldą, bet savivalda yra lyg ir šaknys valstybės valdymo. Rinkim padorius, linkim protingus, ūkiškus, kurie stato, bet negriauna. Ir tai bus pirmas formalus žingsnis į išsilaisvinimą, į valstybės atsigavimą. Ir aš dar priminsiu, kad ir prisiminkim, kad blogis irgi būna talentingas ir gražiai šneka. Jo. Atskirkim pelus nuo grūdų.
Tai labai tokių gražių palinkėjimų ir norėčiau baigti šitą laidą ir padėkoti. Ačiū Jums, kad atvykote. Ačiū. Ir tikrai apžvelgėme, man atrodo, tokias esminės ir gelminės problemas. Kaip yra gelminė valstybė, taip yra gelminės problemos, kurių neišsprendus negalėsime važiuoti pirmin. Taigi dar kartą ačiū profesoriui. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Jeigu Jums mūsų laida patiko, paspauskite patinka, dalinkitės, komentuokite. Taip pat pagal galimybės kviečiu ir prašau paremti mus Patreon platformoje ar Contribee platformoje, kur galima ir vienkartinė parama. Taip pat, jeigu norite sužinoti ir apie kitas įdomias mūsų laidas, kad Jums ateitų priminimas, tai užsiprenumeruokite mūsų kanalą ir priminimas tada visą laiką ateis, kada bus nauja laida. Taigi dar kartą ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Sudie.